Sibet lašybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labadiena, sveikinamės dar kartą iš nuostabios mūsų studijos. Futbolas LT tinklalaidė, 8 epizodas. Aš Evaldas Galumbauskas, šiandien vedančiojo krėslę. Ir ne todėl, kad kolega Aurimas Budraitis būtų eilinį kartą išvykęs į Kijevą. Ne, Aurimai, šį kartą Kijevas be tavęs. Rimvydas Čekavičius, kaip visada, Kijeve, o tavęs nebuvo. Tai čia vienas iš tokių pozityvų. Kijeve taip pat buvo ir Lietuvos futbolo arbitrų brigada. Ir apie tai mes dar pašnekėsime atskirai. Tai taip pat vienas iš pozityvių epizodų. Ir Nerijus Kesminas, kuris taip pat nebuvo Kijeve. Buvo Kijeve, bet ne šią savaitę. Ne šią savaitę. Mhm. Bet šiandien Nerijus labai gražiai pasipošęs. Beje, galite paklausti manęs, kodėl aš irgi taip šiandien gražiai pasipošęs. Kodėl tu pasipošęs? Čia klausimas? Čia buvo klausimas. Žiūrėkite, iš karto matau, kad jūs nesekate socialinių tinklų. Aš neuždaviau klausimo, nes aš žinau. Nes tu žinai. Tai štai, praėjusiu laidoje, aš taip gan garsiai buvau pristatytas kaip geriausias šitos trijulės futbolo žaidėjas. Jo niekas nesiginčia. Ir aš, paėmęs tai už tikrą, už gryną pinigą, nusprendžiu įrodyti tai, realizuoti savo potencialą aikštėje. Ir žinau, kad nu, kaip nesuksi. Sekmadienio futbolo lygos žiemos taurės turnyras startavo, 7-7, žaidžiame per visas dengtas Vilniaus futbolo arenas. Ir pirmame ture aš pelniau įvartį. Pelniau įvartį, žaidžiamas tai su šitais nuostabiais Rimvydo Čekavičiaus, jis nežino, bet dovanotais bateliais, pasiskolinu iš Rimvydo, sakė, jam neriems spaudžia. Va, ir žaisdamas štai su šituo 19 numeriu. Su tokios spalvos batais, tavęs niekas nedingi. Su apranga, kurie nuo Pauliaus Malžinsko lieknina, galite patys pamatyti, tikrai. Bet tikrai. Lieknina. Mm. Ir Marius Babravičius irgi nežino, aš čia su jo apranga iš tikrųjų žaidžiu. Tai, žodžiu, viską pasiskolinau, bet įvartį įmušiau aš pats. Ir Vilnius futbolo akademija. O tau užrašytas bent įvartis? Man, aš mačiau. Mačiau, jeigu ką... Aš tai suprasčiau, būtų Čekavičiui, Babravičiui. Aš tai mačiau, kad ant nugaros parašyta 19, šiais laikais tai yra šventvagystė. Nieko gero, ne 19. Bet žinau, kad nu, ne aš vienas tam futbolė žaidžiu, iš tikrųjų tenas yra ir daugiau žaidžiančių futbolą. Pasižiūrėjau komandų sudėtėlės. A lygoje yra tokia MV Team ir mes šiandien tikriausiai ne kartą minėsime MV Team komandą. Mižigurskis Valerijus Team. Taip, tenais yra ir Edgaras Česnauskis, Marius Stankevičius, Andrius Kerla, Šemperas Ražanauskas. Kažką pažįstamo pasakyti. Perspektyvus jau nemačiau. Danilevičius ir beje, yra taip pat sąrašuose ir tokie futbolininkai kaip Linas Pilibaitis, Fedor Černych. Tai jie tik yra, o štai Karolis Uziela ne tik yra sąrašuose, bet ir pirmam ture įmušė 3 įvarčius. Taip sakant, tave tai stebina? Didmeistriai mėgėjus skriaudžia, kaip šitą sakralinę frazę. Tu vieno Uzielai 3? Nu, taip, 1-3 kol kas sakė. Aš sakiau Karoliui, kad jeigu ką, kitais metais atsilygins. Jeigu jis išvažiuos kažkur dar ir pagausi. Tai va, o šiaip žinau, kad dar yra ten. Dominikas Barauskas žaidžia, Daniel Romanovskij, Visinčioj. Valdemar Borovskis geležinis vilkas, nu čia nesąžininga, taip. Artūras Žulpa, Deividas Malžinskas geležiniam vilke irgi yra, aišku, dėl to. Irgi yra. Ir Gytis Paulauskas yra. Vis dėlto turbūt kad su nu, VFA komandoje aš man talkina Darvydas Šernas, Mindaugas Panka ir dar ten tokia. Ai, tu dėl to ir įmušė. Nebūtinai. Aleksandru Levšin, kuris labai patinka Aurimui, jis žaidžia beje C divizione VSG komandoje. Apie Gariūnus nešneku, yra tokia komanda Praliotas. Jie pilna jaunųjų buvusių žalgiriečių, tame tarpe ir Dominikas Kocis. Štai taip. Taip. Ir čia jau palikau. O gal žinojai tos dalykus? Raziną palikau pačiai pabaigai. Egidijus Vaitkūnas, beje, sveikiname Egidijus su tokiu, aš nežinau, ar sveikinam ar ne jau? Ne. Ne, su gražiu ir svarbiu žingsniu jo gyvenime, jis pasipiršo savo mylimajai ir spėjau, kad bus sumainyti aukso žiedai. Ir įvyks galbūt netgi veseilę. Tai va, Egidijus padarė stiprų posūkį, realizavo savo vaikystės svajonę ir papildė FK Zenit komandos gretas. Irgi SPLV divizijų. Taip, Egis yra registruotas FK Zenit komandai. Okay. Tai va, tiek nuo manęs šiandien pozityvo. Jūs ko galite pasigirti, gerbėmėjai? Aš nežinau, ar čia yra ko girtis, bet aš pradėjau antrą kartą žiūrėti tokį rusišką serialą Vnie Igry vadinasi ir jeigu dabar galvojat, kad ką čia rusiškas, čia dar kažką, tai aš labai dažnai šį serialą siūlau tiem žmonėm, kurie klausia, kodėl Lietuvoje futbolas yra toks arba kodėl futbolo nėra. Ten, aišku, yra rusiškos problemos, bet jos yra tiek panašios į mūsų problemas, kad tiesiog, senokai žiūrėjau, galvojau vėl. Tik nulių prirašyti reikia truputį. Nu, ta prasme, skaičiuose yra, bet kalbant apie jaunimo ugdymą, ten net nereikia net nulių pridėti. Net nereikia nieko ugdyti. Nerijau, tau pasirinkimas iš pozityvo, tai Klaipėdos Neptūnas su Valdu Trakiu vežėsi į A lygą.
Arba Vatys Lekevičius su Plikiu Sakona šluoja visus vakarų Lietuvos salės futbolo seniorų tiems, kuriems virš visko pirmenybės. Prieš Vatį aš nieko niekada nesakysiu, bijau taip, o ne, aš tai vėl šią savaitę protmušio gamybui paskendęs. Beje, juoda raudona gruodžio 10 ir ten futbolo turas bus. Ir dar futbolo klausimų, jeigu įdomu, pakurkit komandas ir užeikit. Pakursim komandą. Gruodžio 10? Ant dviejų. Ne, aš būsiu Elektrėnas gruodžio 10. Nu, kaip kam, tai va, pas Nerijų pozityvas yra, kad jisai jau nepradedantis, o jau beveik įpusėjantis quizmasteris. Pasaurimą aš nelabai supratau pozityvą, nu, manęs matote visas pozityvas. Tai štai, bet dabar pakalbėkime rimtai apie Lietuvos futbolo pozityvo pliūpsnį, tai yra Lietuvos futbolo teisėjų brigada. Lankėsi Kijeve ir ne šiaip pažintiniais tikslais, o tam, kad pašvilptų UEFA Čempionų lygos grupių varžybų etapo rungtynėse. Donecko Šachtarius ir Tiraspolio Šerifas. Štai. Donatas Rumšas deda milžinišką žingsnį į elitinę grupę. Labai dažnai yra teisėjavimo pasaulyje taip, kad jeigu tu esi perspektyvus teisėjas, bet dar neaišku, ar tu gali, ar negali, tai vat į tokias šeštojo turo rungtynes, kurios kaip šiuo atveju nieko nelėmė, yra siunčiami tie perspektyvūs teisėjai ir tada jau yra daromas tas galbūt galutinis vertinimas. Ten, aš dabar galiu klyst, bet prieš keletą metų Donatas Rumšas vienam svarbiausių turbūt inspektorių Europoje ar pasaulyje padarė gerą įspūdį ir nu, dažnai užtenka to vieno žingsnio, kad po to tau būtų lengvesnis tas kelias į Olimpą. Ir praėjusią savaitę jūs turbūt matėt, kad Sportas LT ir Sveiks Valio žaidėjų balse Donatą A lygos žaidėjai ten, nu, ne vien balsiai, bet labai didžiulė persvara išrinko geriausių teisėjų ir tai, kaip jis kyla karjeros laiptais, man yra truputėlį staigmena, nes aš galvojau, kad po Gedimino Mažeikos bus ilgesnis tarpas, kol Lietuva neturės tokio lygio teisėjo. Mes kalbėjome kažkurioje tinklalaidėje apie tai, kad na, nebėra tų asmenybių, nebėra tų tokių ryškių futbolo arbitrų ir, mat, galbūt Donatas ir paneiginėja šią mūsų aš sakyčiau, kad klydom, nes, nu, jeigu, aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet ten gerokai didesnė pusė žaidėjų, nu, kas geriau gali matyti nei žaidėjas, aikštai įvertina vieną žmogų, tai, nu, ne šiaip savo. Sutinku su šita dalimo, kitas dalykas, aš manau, kad vėlgi čia iš karto dabar taip klykti iš džiaugsmo gal nederėtų, nes vėlgi UEFA politika yra tokia, kad šalims duodama kartais pasidžiaugti, tai yra aišku, kad Rumšas geriausias teisėjas Lietuvoje, tai čia su tuo nepasiginčysiu, bet klausimas, kiek jis kils Europai. Bet jis Europoje labai gerai teisėjo. Žinote, vat imkime. Ir čia Gedai Mažeikai, kai dabar paskambinti. Imkime, aš norėčiau paskambinti pačiam Rumšui, bet neturiu telefono, aš turiu geriausio buvusio Lietuvos futbolo, ne taip seniai dar buvusio geriausio Lietuvos futbolo arbitro telefoną, netyčia iš kažkur esu gavęs. Ir trečioje klasėje, ne? Gediminas, trečioje klasėje mes neturėjom telefonų, tarkit, iš kur jūs čia turite dalykus. O šitas Aurimo sakralinis tarko, jisai... Taip, klausau. Labadiena. Labadiena. Gediminai, čia jūs trukdo iš tinklalaidės Futbolas LT, Evaldas Gelumbauskas, Aurimas Budraitis ir Nerijus Kesminas, labai gan taip skeptiškai žiūrintis į futbolo arbitrus, bet sakė... Taip pat, Gediminai, klausimas šį kartą ne apie jūs ir ne apie jūsų šlovingą karjerą, nors, kodėlgi ne, gal paklausimą, ne? Bet apie Donatą Rumšą. Mes čia nais pasidžiaugiame dviem balsais prieš vieną, pasidžiaugiame to, kad Donatas Rumšas su savo brigada, asistentais Aleksandru Radijušu, Dovidu Sužiedėliu ir Robertas Valikonis taip pat dalyvavo šitoj žiūrėjų kompanijoje, vakar švilpė UEFA Čempionų lygos grupių varžybų etapo rungtynėse Kijeve tarp Donecko Šachtariaus ir Tiraspolio Šerifo. Tai čia verta aplodismentų atsistojus, ar reikia čia mums džiugauti ir linksmintis? Kaip čia? Tai aš manyčiau, kad kadangi tai Donatui debiutas, tai mes negalim tikėtis, kad jisai galėtų teisėjauti vakar Porto prieš Atletico Madrid. Tai kodėl? Palaukite. Nes debiutantas. Nu gerai, pirmas kartas. Taip, tai aš manau, kad debiutui tai parinktos rungtynės neatsitiktinai tokios, kadangi
taip, tu išeini į čempionų lygą, tenais galbūt tos rungtynės, išskyrus finansinį aspektą, komandom nelabai ką daugiau lėmė. Tai manau, kad kaip debiutui parinktos pačios tos rungtynės. Ir aš manau, kad reikia džiaugtis, kadangi ganėtinai jaunas teisėjas, ne per seniausiai patekęs į pirmą grupę teisėjų UEFA ir jau gauna debiutą čempionų lygui, tai aš manau, kad jam tai yra įvertinimas ir aš manau, kad tai nėra taip kažkas tai tokio, bet tai yra žingsnelis į priekį. Aurimas man rodo kažkokį ženklą, matyt, noriu žinoti klausimą. Sveikas, Gedai. Aš jau užsiminiau apie tai, kad galvojau, kad kai užbaigsi karjerą, teks pakankamai ilgai laukti Lietuvoje teisėjo, kuris galės pakilti kitokio lygio. Tau pačiam staigmena, kad Donatas taip greit, sakykime, kyla karjeros laiptais? Ne, tikrai nestaigmena ir aš, man atrodo, jau esu kalbėjęs su kolegomis ir esu sakęs, kad nereikės ilgai laukti, kol mes turėsim teisėjo Europos čempionatą ar pasaulio čempionatą. Taip kad aš manau, kad žinant, kaip jisai dirba, ir matant iš vidaus, kiek jisai įdeda pastangų ir koks tai atsinešimas, profesionalumas ir ant kiek yra toksai nusistatymas ir tikslo siekimas, tai mane tikrai nestebina ir aš manau, kad čia dar tik tas, kaip ir minėjau, toksai mažas žingsnelis ir dar per keletą metų mes pamatysim ir turėsim tikrai kuo didžiuosim. Nerijus Kesminas tyli, bet irgi tikriausiai... Nerijus Kesminas nebeturi ko paklausti, sveikas Gediminai, iš tikrųjų atsakė į viską. Jo. Ne, man tai anaip tol neatsakė Gediminas, aš iš karto tiesiai išviesiai prie reikalo. Mes ir anksčiau turėjome arbitrų iš Lietuvos, kurie yra švilpę čempionų lygos grupių varžybų etape. Nu, Gediminas Mažeika net 3 kartus su to švilpuku ten švaistėsi. Ar Donatas gali artimiausių metų švilpti, pavyzdžiui, ketvirtfinalyje, aštuntfinalyje čempionų lygoje, ta prasme, nu kaip toli gali nueiti lietuvis? Visi kalbam, kad Lietuvos futbolas, na jis netitinka tų aukščiausių standartų. Ir buvo anksčiau kalbama, kad jeigu tavo šalies komanda nežaidžia čempionų lygoje, tai kaip tu teisėjas gali išvilti su savo komanda čempionų lygoje? Ar kažkas pasikeitė dabar? Kaip suprasti, kodėl dabar va, Lietuvos arbitrų komandos yra čempionų lygoje ir galbūt gali dar toliau nueiti, galbūt ir tas aštuntfinalis ar ketvirtfinalis irgi neriba? Tai tas artimiausių metų, tai jeigu turim galvojai dabar va pavasarį artimiausia, tai ko gero nedar, bet jeigu turime artimiausių metų, tai 2-3 metų perspektyvą, tai aš manau, kad tikėtina. 2-3 metų? Jeigu mes kalbam apie čempionų lygą, tai ko gero yra sudėtingiau, bet kalbant apie Europos lygą arba naują turnyrą konferencijų lygą, tai aš manau, kad jau ir kitų metų pavasarį Donatas tikrai turės atkrintamąsias varžybas. O jeigu kalbėti apie čempionų lygą, tai tam, kad tu švilptum atkrintamosiose pavasarį, tai tu pirmiausia turi patekti į elito grupę. Ir jam yra vienas laiptelis iki elito grupės, tai aš manau, kad tikrai žengiamas, nors jisai yra ko gero pats aukščiausias, iš trečios į antrą ar iš antros į pirmą yra patekti, negaliu sakyti, kad lengva, bet tai neužtrunka taip ilgai, kaip patekti į elitą, nes dabar jisai bus labai atidžiai stebimas, jisai turi mokytoją iš Ispanijos, kuris jam padeda, tai aš manau, kad reikia tik tai paprasčiausiai per daug negalvoti, kada pateksi, ką tu teisėjausi, turiu galvoj Donatą, paprasčiausiai jam reikia dirbti kasdien ir žinau, kad jisai tikrai šitą savo kelią jisai mato, jisai susidėlioja ir aš tikiu, kad 2-3 metai ir mes turėsim į elitę, o tada mes jau galėsim kalbėti apie atkrintamąsias čempionų lygos rungtynės. Aš dar, Gedai, turiu vieną klausimą. Sezono pradžioj buvo tokios rungtynės, kuriuose Donatas padarė kritinę klaidą tarp Suduvos ir Hegelman Litauen, man atrodo, buvo ir ten buvo toks labai išaiškingas Andriaus Kerlos porungtyninis interviu, aš dabar tiksliai nepacituosiu, ar taip negalima vyrai, ar kažkas tokio. Kaip reikia būti tokiu stipriu psichologiškai, kad sezono pradžioj padarius, nu, kritinę klaidą, po to va taip sugebėtum pakilti viršų? Tai aš manau, kad tai vienas pagrindinių dalykų, kuris apsprendžia, koks tu teisėjas esi. Ir
aš iš savo karjeros žinau, kuomet man buvo 22 ar 23 metai, irgi buvo klaidos ir po tų klaidų viskas ir aš nebegalėjau daugiau teisėjau, turėjau daryti pertrauką, kadangi yra per sudėtinga, nes tu nesugebi to tokio spaudimo atlaikyti ir jau tu išeidamas į kitas rungtynes, tau kojos rankos dreba, kadangi tu bijai vėl suklysti. Tai aš manau, kad kaip atskirti gerą teisėją, tai yra, jeigu tu sugebi su klaidas, nes visi sugebi padaryti, jeigu tu padarei klaidą ir sugebi po tos klaidos atsitiesti ir kitose rungtynėse apie tai negalvoti, tai aš manau, kad tu jau gali galvoti, kad tu esi aukštesnio lygio teisėjas. Bet jeigu tu tau dar kojas dreba po tos paskutinės klaidos, tai reiškia, dar tau kažkur tai yra kur tobulėti. Ir aš manau, kad vienas pagrindinių Donato ir stiprybių ir yra tai, tas psichologinis toksai nusiteikimas ir pasiruošimas. Gediminai, pabaigai. Rungtynės, kurios vyko antradienį Kijeve. Na, prisipažinsiu, aš pirmo kėlinio pabaigoje snustelėjau ir nebemačiau. Nes nubodo, kas vaizdelis buvo aikštėje, ar pačiam teko, ar pats stebėjotės rungtynės, na ir kaip tada įvertint Donato pasirodymą juose? Keturios geltonos, du įvarčiai, visas komplektas lygtai. Taip, žiūrėjau rungtynės nuo pradžios iki galo, man pavyko. Tai iškarmingas. Pavyko nesnustelti. Kadangi iš tikrųjų, kuomet aš žiūriu rungtynės ir teisėjauja vis tiek kolega ar draugas, tai man taip toks nerimas, kad aš man net nežinau, net kažkaip tai apie miegą visai galvoti nesinoriu. O vakar rungtynės, aš manau, kaip debiutinės buvo tikrai neblogos ir matėsi, kad Donatas šiek tiek jaudinasi, tai, bet iš tokių daugiau detalių, kurios matosi tik tai tokio teisėjo profesionalo, sakyčiau, judėjimas šiek tiek, kūno kalba galbūt, bet patys sprendimai, aš manau, ten buvo pora tokių nelengvų situacijų ir aš manau, kad jis tai sprendė teisingai. Tai žodžiu, šitos rungtynės netaps jam jokia čia duobė žarijų poslenkščių, kur galėjo praryti. Ne, aš nemanau, kad jos ir buvo, kadangi kaip ir pradžioje kalbėjom, tai tos rungtynės, kuriuose net ir tu padarius klaidą, nėra kažkas tai, kad tu kažkurią tai komandą išmestum iš atkrintamųjų arba ten nepatektų į Europos lygą, tai jos specialiai buvo parinktos tokios rungtynės, kurios jau turnyrinė prasme nelabai daug ką lėmė, kaip sakiau, galbūt ten, aš nežinau konkrečiai, bet man atrodo, ten kažkiek tai lėmė finansiškai. Tai aš manau, kad net ir jeigu labai stipriai suklystam, tai tokiose rungtynėse tau niekas tenais tos galvos nenuimtų. Kągi, ačiū, Gediminas Mažeika, toks trumpas mūsų pokalbiukas visiškai, taupant laiką. Kai prisiskambini taksi firmą, viskas užtrunka trumpiau. Taip, ačiū Gediminai, linkime, kaip sakant, Lietuvos futbolo teisėjų. Ar teko Gediminai girdėti, kaip Evaldas su taksi firmą paskambino? Peržiūrėkite, kažkuris iš mūsų legendinių epizodų artėjant link septintuko. Taip, tai dėkui dar kartą, Gediminas Mažeika ir geros dienos. Ačiū, kad paskambinot, sėkmė. Viso. Na, o dabar Aurimas Budraitis man nedviprasmiškai primena, kad po šio trumpo intro mes turėtume... Aš noriu pasitraukti dabar jau. Mes turėtume skirti šiek tiek dėmesio ir mūsų laidos tinklalaidės rėmėjams. O šį kartą, žinokite, tai bus jau nebe 99,97%, o išmanieji West Frost oro valytuvai. Dar neišvogėt viską. Čia yra kažkas naujo. Nerijau, čia kažkas naujo. West Frost... Gerai matos. Oro valytuvo jau Lietuvoje, beje, tarp kitko, na, gali to įsitikinti. Išsamiau susipažinti su trimis naujais modeliais. Pas mus du yra. Pas mus du. Su dviem mes jau susipažinom, su trečiu jūs galite susipažinti. Internetinėje parduotuvėje www.goodair.lt. Pasakyk, kaip rašos. Nu, tai rašosi angliškai, tik tai be tarpelių. Good and Air. Čia mano tarimas iš Helsinkio studijų laikų. O štai, studijoje mes turime West Frost VPA1M30WH. Įspėjau, kadangi jis yra mažiausias, tai štai mažiausias šio prekės ženklo valytuvas. Jis yra kompaktiškas, bet efektyvus. Jame yra ne tik HEPA filtras ir aktyvuota anglis, bet ir ionizatorius bei ultravioletinė brūkšnelis C lempa. Čia jau mes neturim tiek savybių, kad išaiškintume. Valdyti galime tiek per skydelį, tiek per mobiliją aplikaciją. Na, va tokį tai aš gal ir pasimčiau kišenę šiaip. West Frost VP
A1Z40WH, skirtumas yra raidės ir skaičiai, yra antras pagal dydį šios markės modelis, skirtas 48 kvadratinių metrų plotui. Tai čia mes vat, galėtume jį kaip ir naudoti, arba ne. Jis turi filtrą 3-1 ir naudoja plazmą ION jonizacijos technologiją bei UV-C LED lempą. Gali būti valdomas per valdymo pultą ir per mobiliją aplikaciją. Šiaip aš laukiu, nes daug, daug, daug sunkių raidžių, jo, bet, kai, bet... Kai mes galėsime praktikoje išnaudoti aurimai... Tai, gali, tai, tai galim dabar. Nu, kitą kartą. Kitą kartą, kitą kartą. Aš naudosiu. Tai va, tiek reklamos šį kartą, abeja, nu, kad jeigu, jeigu iki galo, tai iki galo, tada aš užsidėsiu irgi savo Jis... reklaminį veidą, užtenka to pozityvo. Grįžkime į Lietuvos futbolą. O Lietuvos futbole... Tai jeigu, jeigu apie tai, kad Sibetas mums padeda ir mus remia, tai norėjai apie Valdą Ivanauską pradėti kalbėti, ar ne? Norėjau apie Lietuvos futbolo federacijos vykdomąjį komitetą ir jos sprendimus. Ir nu, gerai, kai, kai, kai nu, nueisime iki Valdą Ivanauską, tada pasakysiu Sibet prognozę, pagal kiek, kiek procentų Sibetas duoda, kad Valdas išbus visą laiką... Ar, pagal sutartį. Ar gerai atrodo, kaip mano reliefas normaliai, čia viskas išryškės? Ne, val. Ne, ne. Gerbimiai, Lietuvos... Niekas tam nepadės. Suprantat, čia, čia, čia ne, ne tos aprangos, kur lieknima. Ne, ne tos, bet nu nieko, žinau, kad nieko, gal ir, sakyčiau, galėčiau išeiti į miestą, taip. Kijelę, prasinešti. Lietuvos futbolo federacijos vykdomasis komitetas antradienį susirinko į labai svarbų posėdį, paskutinysis šiais metais, kalendoriniais metais posėdis, ten buvo daugybė klausimų. Tiesą sakant, absoliuti dauguma man reikės buvo priimti urmų ir gana taip, nebuvo tokių kažkokių staigmenų. Pradėkime nuo to, kad yra patvirtintas techninis direktorius. Pamenat, mes prieš kelias tinklalaidės išnešėm, iškėlėm tokią mintį, kad daugmaž žinome, kas tas techninis direktorius iš mažos šalies. Nu, mes žinojom, mes tiesiog buvo, buvo prašymas neįvardinti vardo pavardės, jeigu paminėjom, kad daug metų dirbęs mažoje šalyje, vokietis, įdomu, kas tai dar galėtų tas būti. Daug metų jo, tai aš kažkaip iškart paguglinau, man išmetė tą Liuksemburgo futbolo federacijos gelbėtoje. Techninį direktorių ir gelbėtoją, Reinhold Breu. Broj. Broj, o. Beje, norėjom jį pakviesti laidą, bet šiuo metu... Rimtai? Ne, jokauju. Šisų tai labiau norėjome su generaliniu sekretoriumi federacijos Edgaru Stankevičiu pasišnekėti, bet tikriausiai irgi žmogus šiuo metu turi ką veikti. Nu, pabandyk, pasakai. Pabandysim paskambinti, bet techninis direktorius, jau žinom, kas jis toks. Žinome, kad su Liuksemburgu praleido 10 metų, pakėlė šią rinktinę nuo 120 kažkelintos iki 90 kažkelintos. Nu, pripažinkim, ne, ne stebuklai, ne, bet Lietuva irgi nestebuklinga šalis. Aš tai manau, kad jis labai didelį darbą ten padarė ir pagrindinis dalykas. Liuksemburgas buvo neatsitiktinai 122 ir turbūt buvo gerokai žemiau už mus. O po to taip nuvažiavom mes ten, gavome kliną ir, ir pravažiavom, pravažiavom apsiverti. Kuriais metais, palaukot, čia gal ir nebuvo kokiais 11-12 metais, kai mes gavom ten kažką. A, ne, ten gal su Liechtensteinu. Ne, čia buvo tautų lyga. Čia buvo... Nu gerai. Tai mano mintis yra ta, kad svarbiausias momentas, kad jie... Ne, atranka, atranka. Kad jiem irgi leistų dirbti ilgai ir, ir dar svarbesnis dalykas, kad jiem leistų dirbti. Trys metai. Čia reiškia šis ciklas metinis ir kitas jau tas dviejų metų ciklas. Es, kas po trijų metų pasikeis? Niekas netrūdo pratesti. Tiesa. Aš girdėjau tokį dalyką, kad finansinė prasme tai yra turbūt... brangiausias visų laikų federacijos samdomas žmogus. O mes turim kitų pasirinkimų? Nu, aš nežinau, pavyzdžiui, Devildės koks buvo atlyginimas, bet spėjau, kad mažesnis. Devildės, nu tai jeigu jau žurnalistams užklausus Edgaro Stankevičiaus, ar pasiruošę mokėti po 200-300 tūkstančių per metus ir sakė, kad pinigai ne problema, tai aš įtariu, kad gal kažkur panašiai ir bus. Devildės... Truputį mažiau. Mažiau, ne? Nu, Devildės berods galėjo būti kokie 7-8 tūkstančiai, tarkime. Tai tada už Devildę gerokai daugiau. Gerokai daugiau. Čia, čia tik tai prielaidos, ta prasme, niekas iš mūsų tų... Aš skaičių tiksliau net, neturiu, bet sakau, ka, kad girdėjau. Bet gerai, dabar suveskim visus galus į vieną kamuliuką. Visi žinom, kad Valdas Ivanauskas lieka prie Lietuvos nacionalinėje vyrų rinktinėje dar bent vienam ciklui. Metam. Arba 10 mėnesių, aš nežinau. Nu, tai baigsis... nes, nu, po 10 mėnesių baigsis taip. Futbolo metai rinktinėje. Ir čia labai toks įdomus kampas yra, ateina techninis direktorius, kuriam visi tarsi ir teikia prioritetą. Ir sako, kad tai yra žmogus, kuris turi realiai dabar perstatyti Lietuvos futbolo rūmą,
sukurti tą struktūrą, arba jeigu jinai jau pradėta kurti, tada ją sutvirtinti. Ir jis bus už viską atsakingas. Bet treneriai lieka tie, kurie atėjo vasarą. Jo, bet čia yra tas momentas, kad juk šitas vokietis buvo Lietuvoj prieš kiek, prieš mėnesį laiko. Tikėtis. Jis apie Valdą Ivanauską buvo įspėtas, jis buvo supažindintas. Iš esmės, nieks... Jo pasirinkimai, iš tikrųjų, tai yra jo paties pasirinkimai. Už didelius pinigus aš galėčiau gal irgi ir 3 metus praleisti Lietuvoje, pasikankinti. Ar nėra pavojus, kad žmogus tiesiog, jisai atsims pinigus, atidirbs už pinigus. Ar tai yra tas žmogus, kuris neturi pasiūlymo? Sunku pasakyti, aš nežinau. Jis dabar darbą turi. Jis vasarą išėjo iš Liuksemburgo federacijos. Jis dabar Austrijoje dirba. Dirba Austrijoje, trenerių tenais ir kur ten štabė. Tai darbą turėjo, taip. Bet matyt, čia finansiškai yra patrauklesnis pasiūlymas. Gal tu jo negalėjai taip lengvai atstumti. Aš tai manau, kad jeigu padarė Liuksemburgė, gali pabandyti padaryti Lietuvoje. Aš netikiu, kad tai yra įmanoma padaryti per 3 metus. Ir manęs neįtikinsit, bet jeigu per tuos 3 metus mes žengsim bent žingsnį į priekį, tai yra bent jau neatsiliksim nuo normalaus futbolo pasaulio, kas yra nuolat. Čia mes, aišku, kalbame, kad einam į priekį, bet tas ėjimas mūsų yra toks. Mažesnė žingsnis. Jo, vietoj minimas. Tai per 3 tikrai nepadarys, bet jeigu tarkim, tie 3 metai konvincins, kad jisai gali, kodėl nepabandyti pasilikti. Bet suprantin, nėriau, kas yra. Aš, pavyzdžiui, galvoju, kad ir po 3 metų dar nesimatys, nes rinktinė nepradės geriau žaisti, o jeigu rinktinė nepradeda geriau žaisti, tai reiškia darbo rezultatų nematyti. Bet... Nesutikčiau, aš žiūrėčiau pirmiausia į ten U17, U19. O kiek dar taip žiūrėtų, kaip tu? Svarbiausia, kaip žiūrės vykdomasis komitetas, gerbėmiai. Bet man tokia mintis bręsta, štai, nepykčiau spontaniškai. Valdas Ivanauskas, jam tas pasitikėjimo kreditas iš vykdomojo komiteto lyderių, Arūno Pukelio ir Žydrūno Buzo. Dabar jau galime drąsiai pasakyti, ačiū Mindaugui Augusčiui, kuris parengė intervus prieš tą VK. Ir dabar žinome, kas yra iš tikrieji VK lyderiai, kurie tiesiai šviesiai pasakė, kad Valdas Ivanauskas turėjo per mažai laiko, tie keli mėnesiai, bet jisai darė gerą darbą ir reikia jam suteikti daugiau laiko, bent jau vieną ciklą, bent tuos 10 mėnesių. Kad jisai įrodytų, jam bus iškelti konkretus tikslai, kaip suprantu, neužteks tik tai pakviesti jaunimą ir integruoti į rinktinę, turės matyti būti kažkokie taškai, skaičiai, vietos ir panašiai. Žinau, kad tautų lygoje įmanoma padaryti, tai Valdas Urbonas įrodė, kad įmanoma laimėti, rinkti taškus. Ar gali būti taip, kad kiti metai bus techniniam direktoriui tokie savotiškai pereinamieji? Jisai žvalgysis, jisai domėsis, jis susipažins. Po to, tarkim, Valdui Ivanauskui nepaeina, jis neįtikina, ir tada jau techninis direktorius, kaip priklauso, jau tada jisai turi sprendžiamą į balsą, rinkdamas rinktinės trenerį arba siūlydamas kandidatus arba panašiai. Nes realiai pasirinkti galime tik tai iš užsieniečių. Jeigu taip jau šnekame, kad Valdas Dambrauskas arba nieko, o Valdas Dambrauskas, aš tikiuosi, kad dar ne tik tai... Turi sveiko proto kažkiek. Ne tik tai prieš kalėdas tokias stebuklus kūrė, bet pasaka tęsis ir gerokai ilgiau. Tarkim, Valdas Dambrauskas galbūt 5-mečio plane, bet vis tiek, jeigu ne Ivanauskas, tada tikriausiai užsienietis. Užsienietis tai vis tiek problemos, tai yra daug laiškų, daug svarstymų, pinigai, ten visą kitą. Tai užsienietis vėl su užsieniečiu yra... Pataikysi, nepataikysi. Daugiau šansų, kad nepataikysi, nes tu, mes jau kalbėjome, ne, kad atsivež, dabar tu net tą patį Koseiro atsivežk, už tuos pinigus, ką jis tada gaudavo, jis dabar nieko nepadarys. Ne, tai... Čia ne pinigus, aš nemanau, kad treneris už pinigus padarys kažką. Bet klausimas yra toksai, kad gal po metų būtent tada ir prasidės tas, vadinkime, konstruktyvus techninio direktoriaus darbas, kai jisai galės suburti komandą. Aš galvoju, kad jis ir dabar jau, o kodėl jam nuo pirmos dienos nepradėjo dirbti? Ką pradėjo dirbti? Tu pradžiai turėsi susipažinti su visais, ne? Tai taip. Suvokti, kur tu esi. Tai taip, ta pradžia ir visur yra susipažinimas. Aš manau, metai tai čia realiai ir bus. Tai tam, kad jisai apsižvalgytų, suprastų, kaip kas veikia, ko trūksta. Tai matai, bet galim daryti kitą prielaidą, kad tautų lygoje tu gali įvykdyti tikslus ir tu... Jeigu tikslas bus, pavyzdžiui, ne paskutinė... Trečia vieta, kas realu turbūt. Tu negali kelti tikslo dabar būti pirmam grupėje. Ką tai keičia? Ką tai keičia? Kaip žinom, kad nieko nekeičia realiai. Palauk, koks buvo prieš tai tikslas Urbonui keliamas?
Turbūt irgi neiškris, spėjai. Nu, gal neiškris, taip. Na, bet kuriu atveju, Valdas Ivanauskas lieka, Sibet sako, kad jisai užbaigs, kiek ten, 6 procentai. 6 procentai. Man atrodo mažoka, bet aš įsivaizduoju, Valdas Ivanauskas pasitraukti gali tik taip savo iniciatyvą. Jeigu jam kažkas nepaeina, birželį ten sulūkšta kažkas rinktinė, visiškai. Nu, galvoju, čia jau tikimybė, kad taip įvyks, yra 2 procentai. Gali nepaeiti ir nepasitraukti, dar yra ir toks variantas. Šitą paskaičiuok. Aš dar džiugiuosi. Ne, bet vasarą, kur bus tos 4 rungtynės, jeigu ten būtų pravališkės, įvardinsiu taip, tai... Nu jo, bet kuriuo atveju, vargu bau ar ką nustebino, Aurimas štai kiekvieno tinklalaidėje vis sakydavo, kad Sibet duoda tenais 90 procentų, kad Valdas liks. Ir kaip pagalvoja, aš tik džiaugiuosi tuo, kad dabar turim 2 žmonės, kurie labai aiškiai pasakė, kad jie yra... Tai bet tai ne tik jie, ten nesvarbu, nesvarbu, visi daugiau, kiti, taip... nesvarbu, visi kiti iš tikrųjų kelia rankas tada, kai pakelia rankas šitie žmonės. Valdai, tikrai žinau daug žmonių, kurie ir tai buvo už Valdą dar net nežinodamas nei Arūno, nei Žydrūno pozicijos. Bet mano esminis ir buvo klausimas, kai mes turim VK beveidę amorfinę masę ir nežinome, kas iš tiesų išreiškia ir formuoja tą nuomonę, dabar turime 2 žmonės ir galbūt birželį galėsim jų paklausti. Nu, gerai, gerai, o jeigu būtų Mindaugas Augustas pakalbinęs ne juos du, o... Aurimai, niekas nebūtų... Niekam neįdomu. Taip, čia visi žinom. Netgi tam pačiam tie patys pusryčiai su federacijos vadovais. Visi aiškiai žino, kad yra Buzas, kad yra Pūkelis. Ir vadovai taip pat linksi galvą. Beje, nu dabar mes supratom, kad nei Stankevičiaus, nei Danilevičiaus nuomonės nieko nereiškia realiai. Dėl Stankevičiaus tai aš net ir nebijoju. Jis yra tiesiog... Bet jis ir šiandien sakė, kad jis buvo už užsienietį specialistą. Taip, taip, nu, bet kuriuo atveju jis yra vykdantysis, ta prasme, jis turi vykdyti, ką jam nusprendžia. O biudžetas pliusinis ir viskas. O biudžetas beje labai gerai subalansuotas. Tiesą sakant, dar nematėm pranešimo, aš mačiau skaičius, kad viskas eina į pliusą. Kiti VK sprendimai, čia gal greituoju būdu perbėgti tai, kad Lietuvos salės futbolo rinktinė turi naują trenerių štabą, tai yra Kauno Žalgirio visas trenerių štabas realiai. Ir čia toksai irgi, na, iš antrų, trečių lūpų esu girdėjęs, kad tas Brazilas šiaip jisai realiai tik dėl to ir liks Kauno Žalgirėje, kad jam dar mokės federacija už tai, kad jis trenerių salės rinktinė. Aš nežinau, čia gerai ar blogai. Tai, aš tai nematau nieko blogo. Šitą prasme, aš nežinau jo lygio, bet jis į Kauno Žalgirį atvyko dėl to, kad Brazilų daug ir paprasčiau tiesiog Brazilui trenerį. Žiūrėkit, aš taip sakyčiau, kad nebuvo labai blogai iš tikrųjų ir tam pačiam pasaulio salės čempionate, aš tikėjaus, kad bus baisiau. Tu turi minį žaidimo prasme. Žaidimo prasme, tai šitas testinumas man yra gerai. Nu tvarko, jeigu dar, kaip sakom, juokaujame, jeigu dar tu... 4-5 brazilai galėtų tapti lietuviais ir papildyti Lietuvos rinktinę, tai būtų gal ir dar viskas logiškai ir geriau. Nors aš priminsiu, kad aš buvau už tai, kad Rivkinas liktų pareigose. Taip, nu, aš šiaip šiek tiek abejoju, nu, ar čia ilgalaikis bendradarbiavimas. Kauno Žalgiryje, nu, tarkim, kažkas jam nepaeis, atsibos, nu, kiek metų. Kas jam gali nepaeit? Nu, tikrai, gali tik atsibos nebent. Gerai, paplūdimio futbolo rinktinės treneris lieka tas pats, Sahib Mamadov, moterų rinktinės treneris lieka tas pat, Rimantas Viktoravičius, na bent jau pasiūlymai yra, jie dar nepriimti, prasme, jūs reikės priimti. Rimantas Viktoravičius, nežinau, matėt paskutinės tas rinktinės su Šveicarija? Ne. Nematėt. Niekiu nemačiau. Ir nebereikalo. Bet... Aš prieš tai žiūrėjau su Kroatijom. Su Kroatijom. Visas? Ar visas rinktinės žiūrėjau. Koks įspūdis? Pirmas kelinis labai geras, antras jau, nu, kada Kroatijas įjungia aukštesnę pavarą, nu... Taip, bet, nu, tada jau buvo atsimušinėjimas ir tada buvo Gretos parodymas, kokia į gerą vartinį. Nu, dar vis kirsiniai tenais, kas ten virpsta, dar biškį traukė ir Greta rodė. Su Šveicarėmis nieko tokio parodyti nepavyko, nu, bent jau ne pirmam kelinėje. 6 įvarčiai ir stebitas rungtynes, aš jas jau stebėjau visas ir supranti, kad, nu, velnės, kai tau baigėsi sezonas lapkričio pradžioj, o tu žaidi tarptautinio lygio rungtynes su grupės favorite lapkričio pabaigoj, o tu turėjai stovyklą tik tai kelias dienas, nu kas trukdė ten susirinkti anksčiau? Čia žinai, vat kas yra, kai labai mėgstama sakyti, o kam ta A lyga trunka iki lapkričio pabaigos, tai lapkričio mėnesį dar yra rinktinių langas, taip, jeigu mes ten baigsim kaip senoviai į rugsėjo vidurį, tai ar ten spalio mėnesį, aš manau, kad tas testinumas... Matai, ten buvo kita situacija tais laikais, nes nieks iš jokios A lygos rinktinė nepatekdavo ten. Okay. Jo, bet dėl moterų aš tiesiog galvoju, jeigu tu turi 2-3 savaites, kodėl nesurengus 2-3 savaičių trukmės tos stovyklėlės, nebūtinai, kad ten jie kiekvieną dieną viešbutyje būtų. Bet čia matai, kas dar yra, turbūt Kroatijoje jos įsikrovė maksimaliai ir ten po kelių dienų tu tiesiog neatsistatai, nu. Kada tu padar be treniruočių
iš esmės esi, tai jau taip sudėtinga yra, kada tu gauni po kelių dienų Šveicariją, o čia yra dar sudėtingiau. Tai štai, na, galim guostis, kad Latvijos Anglijoje 0,20 pralošė, o mes tik tai 0,20. Kažkas yra 0,20. Kai mina tvartas dega ir tau smagu, ne? Nu, bent jau tai tokia yra pagoda. Aš tai apskritai, aš tai nesuprantu, va tokių surie... 0,20, nu taip, toks lygių skirtumas yra ir yra 0,20. Per žiūrų, aš noriu pažiūrėti, ar nebuvo kokio sporto radarų pranešimo tenas, nedėlė kur nors. Gelubauskas būtų įmušęs, jeigu būtų žaidęs Latvijos. Gerai, Rimantas Vitoravičius, manau, kad pasirašys sutartį ir toliau likti, nes nelabai yra ką rinktis. Tatjana Veržbickaja siūloma merginų 19, Karolis Jasaitis merginų 17. O kodėl tu nepaminėjai, kad Arsenij Bunicki yra... Čia jau salės tų visų... Taip, nepasižymėjai. Žinau, Arsenijus tapo asistentų 19. Taip, Alimkino. Alimkino, taip. Edvinas Alimkinas, vaikinų 19, vaikinės virtreneris. Donatas Gražulis, moterų salės virtreneris. Na ir Vytautas Lukšabėjo jo asistentas. Čia taip pat mes suvardėjom, jūs dabar galite random googlinti ir bandyti atrasti. 4 valandas mes pradėsim nebetilpti. Gerai, toliau, biudžetas kaip eina į pliusą, viskas tvarkoja, dabar labai svarbus irgi vienas iš akcentų, tai Lietuvos futbolo federacijos vykdomasis komitetas patvirtino naujovės 23 metams, kurios bus privalomos Lietuvos futbole. Tai viena iš tų naujovių, mes irgi jau apie tai išnekėjome, mažiausiai trys lietuviai kiekvienose rungtynėse, kiekvienoje komandoje. Ir reikia dabar jau patikslinti formuluoti, kad ne trys lietuviai, o ne mažiau 8 nelietuvių. Tai ne mažiau 8 nelietuvių. Taip. Ne daugiau 8. Ir kodėl dabar įvesimus į kontekstą? Čia pas Ingvarą Butautą buvo klausimas, ką daryti, jeigu keitimai išnaudoti ir rungtynių pabaigoje raudono kortelę gauna lietuvis. Jų lieka 2 žaidėjai. Tai iš esmės tai tokiu atveju nieko. Viskas yra logiška tada. Ir dar ką šiandien... Nes jau vis tiek lieka 8. Tai. Ką dar spaudos konferencijoje pasakė, kad vartininkas gali būti išimtis ir tada gali būti su 9 legionieriais, jeigu 8 plus vartininkas, nes nu, tu gali neturėti tiesiog antro vartininko lietuvių ir kad nestatyti. Bet čia yra, čia man atrodo, Lenkijos pavyzdys yra, tai čia nieko tu gudraus neprigalvosi, tiesiog perėmė tą patį... Visiškai nesąmonė, nes vat, su kuo, su vartininkais pas mus yra tvarkoj. Čia baisiausia būtų, jeigu pradėtų tuo naudotis, nes dabar 5 keitimai, nu okei, išleidžiu vartininką lietuvių ir labai greit jį pakeičiu ir tada gali 9. Nu, aš nežinau, ar kažkas... Vis tiek aikštai bus 8, ta prasme, tie patys 8 aikštai. Mm. Nebent tu turi meni, kad vartininkas toks geras. O ir 8 aikštė žaidėjai, tada tu turėtum 1+7, o dabar turi... Nu, bet čia... Okay. Bet čia jau faktas. Čia jau mes nekam patvirtintų dalykų. Aš nežinau, ar patvirtintų. Nu, ne, ką, patvirtino vakar. Taip, bet ar ta formuluotė, nes formuluotė buvo 3 lietuviai plus 8. Formuluotės tai dar ten tvarkys, tai nuostatų tvarkytojai, kas ten tvarkys konkrečiai. Jo, man kas įstrigo, tai dar klubų balsavimas. Klubai šiaip tai buvo iš esmės... Va čia nustebino, nes... Taip, nes Sūduva, Kauno Žalgiris, Panevėžys ir Banga pasisakė prieš 3 lietuvius. Riteriai, Hegelman, Litavan, Dainava ir Džiugas už, Nevėžys susilaikė, nes jiems matyti jau nebeaktualu, jie negali žinoti. O Vilniaus Žalgiris nedalyvavo apskritai. Bet reiškia, 4 prieš, 4 už ir 2 nepareiškė. Tai dar kažkas yra... Man atrodo, Vilniaus Žalgiris, matai, tiesiog nepasakė ne, nes... Kodėl? Taip. Būtų pasakę ne, viskas būtų aišku, visi suprastų. Bet yra dar, man atrodo, to paties Edgaras Stankevičiaus, jis irgi turi balsą vat, šituose... dalykuose, dėl ko yra 6-5 yra tas rezultatas, ar ne? Taip, bet čia, bet kuriuo atveju federacija, ar klubai pritars, ar nepritars federacija vis tiek, tai gali atsižiūrėti. Ne, bet šiaip iš tikrųjų įdomu, kad man tai Žalgirio pozicija įdomiausia, nes, sakykime, nu, Riterius, Hegelmanus, Dainava, Džiuga, viskas aišku. Sūduva irgi daugiau mažiau aišku, Kauno Žalgiris nustebino, Banga irgi nustebino. Banga mane labiausiai nustebino. Banga, man irgi Banga. Nes aš suprasčiau, kad pas juos būtų kažkoks legionierių perteklius arba lietuvių trūkumas. Nebent jie kažką nujaučia, kažką žino, kad galbūt kitam sezone bus sunkiau tais lietuviais pas juos, bet nemanau, kodėl tai turėtų nutikti. Arba matai, vėlgi čia tie, kurie žiūri į galimybę būti Europai. Tai yra tu tada stengias neįsitalpinti savęs į rėmus
kad galėtum patekti tą pirmą ketvirtą, ten taurę laimėti. O tai jau banga taip per sezoną taip turėtų... Ne, aš nemanau, kad taip, bet spėju, kad... Požiūris taip, požiūris yra ne apie vienus ar dvius metus. Bet Europoje vėl tu gali žaisti kaip tu nori. Tu patek į ją. Ai, okei. Toliau, jaunimo integracijos skatinimas irgi buvo kalba apie tai, kad galbūt du U21 žaidėjai privalomi arba vienas U21, du U22, ten tokių visokių buvo variantų. Manau, kad sveikas protas triumfavo. Pinigai, viskas tvarka, šitą vietą taip. Ir sprendimas priimtas skatinti jaunimo įtraukimą per tą finansinį akcentą, tai yra paskirstant legionierių pinigus ir federacijos paramą. Taip, o šitoj vietoj man jau yra... Nelabai. Na, aš ta prasme... Dėl ko tau? Nu, dėl legionierių sumų. Gerai. Jeigu dar kitą metą tie skaičiai... Žiūrėkit, pradedu nuo to. Sumos. Okay. Šiais metais buvo 1000 eurų už legionierių, nesvarbu, ar tu pirmas, ar 17. Pasiūlymas federacijos buvo pradinis toks. Kažką panašaus taurimai beje ir buvai užpasakęs. Tik aš dar su didesniais skaičiais. Taip, kad nuo pirmo iki ketvirto, pirmie keturi 1000, penktas, aštuntas, antras, ketvirtas 2000, nuo devinto ir į viršų jau 3000. Nu, ok, tai trigubai daugiau, tarkim, jeigu pastėjo 10, tai jau 10 tokio nuėjo trigubai daugiau. Klubai sakė, čia nesąmonė, čia žlugdymas, čia mes prieš, kategoriškai. Tada federacija priėmė tokį sušvelnintą sprendimą, kad 250 eurų jis prisideda. Jeigu dabar buvo 1000, tai nuo 1 iki 4 bus 1,250, nuo 5, 8, 1,500, nuo 9, 2000. Tai mažai. Per mažai. Ta prasme, dar... Pereinamajam sezonui gal ir nėra tai baisu, bet va, pavyzdžiui, po trijų metų tas euras jis bus dar žymiai pigesnis negu šiandien yra. Kiek yra 2020? Nu tai dar bus kiti metai po 250. Nu tai ta prasme, tu už trijų metų tu galėsi legionierių už 2500 turėti, tai nu per mažai. Dešimtą legionierių. Dešimtą, nu tai ir man labai jokingai skamba, va klubai prieš stojo. Nu tai žiūrėk į lietuvius, nereiks prieš, tada nieko nereiks mokėti. Žiūrėkit, yra dar ne, dar yra kitas momentas, kad nuo lietuvių algos mokesčiai, ne didesni, stipriai didesni mokesčiai. Tai yra... Nu, iš tikrųjų ten priklauso labai nuo algos, jeigu alga yra nedidelė, tai to viršaus nėra daug, bet jeigu ten jau 3000, tada pakankamai tai jaučiasi. O čia yra vienkartinis mokestis. Kokia suma tau manio būtų naudinga? Nuo 11 žaidėjo? Nuo 9. Nuo 9, nežinau, 11, kad nebūtų visų. Na gerai, tai 10, paskui jau viršaus. Jo, 11 žaidėjas, tai manau, ne kitą sezoną, bet va, pavyzdžiui, arba dar kitą nuo 5000. Nu, turi būti, prasme, dabar tada nekils klausimų, kodėl žmogus rizikuoja leisti jauną žaidėją. Dabar tu turi gabo 18 metį, bet jis, aišku, yra dar silpnesnis už, imkim, kokių 35 metų žaidėjai, ar ne? Tu jo neleisi į aikštę, bet jeigu tu žinai, kad tu už jį gausi normalią kompensaciją, tada tu jį auginsi ir tada nereiks jokių ten privalomų 3, 5, 9 lietuvių. Tiesiog jis įspręstų situaciją. Jo, apie kompensacijas mes irgi turim klausimą iš... Nes čia dar dėl ko yra. Iš esmės, čia problema yra tik Europos taurėse dalyvaujantiems klubams. Jie gauna tuos pinigus, tai jeigu gauni, tai kažkurią dalį tu turi skirtiem, kurie augina lietuvius. Nu, kaip ir sakiau, pagal šių metų tendencijas, tai Sūduva turėjo 17, Žalgiris 14 ir dar... Panevėžys 13, man atrodo. Ir dar kažkas apie 10 turėjo ten, ar Kauno Žalgiris, ar kažkas, tai žodžiu, bet visi kiti iki 10 ir... Tai gerai, A lyga tai A lyga, aš čia suprantu, pirma lyga ir antra lyga taip pat turės nuo pirmo penkto legionieriaus mokėti po 1200 eurų. Tai aš pavyzdžiui, už antroji lygoje irgi padaryčiau 5000. Kad iš vis nebūtų. Nereikia, antroji lygoje legionierius, pusė komandų yra mėgėjų visiškai ir tu ten užimi kažkokio vėl jauno vietą. Nu, ta prasme, tai kiek jų buvo ten, man atrodo, Kranas turėjo kelis legionierius. Bivanas turėjo keli, nu, kurie iš esmės žaidė. Ai, va, Bivanas dabar Milano Intero žaidėja pasikvietė, čia irgi galbūt prie pozityvų reikėtų sakyti. Ibrahimovičių? Aš jau pirmą mintis buvo Ibrahimovičių, bet paskui pagalvojau, kad jis nebe Intere Ibrahimovičius. Ne, aš net vardą pavardės dabar... Aš tai galiu pasakyti. Gali pasakyti, bet Bivanas, kuris žais pirmoje lygoje, net iškrito rašiklis iš rankos. Iš nervinimo, ne? Surprizės netikėtumas. 21 metų, jau kaip jis nebejaunolis, ne? Kam reikalingas Bivanui žaidėjas pirmoje lygoje, kuris anot jų savo laiku, ten prieš 3 metus, buvo vienas iš geriausių
Primaveros tenais ar ten jie... Prieš kelis metus daug buvo gerų žaidėjų. Na, bet čia gal toks labiau piarinis žingsnis parodyti, kad ne tik tai... Tai labai gerai, taip. Wilfried Michael Zate. Nieko nesako. Įsidinėkite pavardę. Ne, tai jeigu jau Nerijų Kesminų, jeigu nesako, tai jau... Tai jau tada koks čia pozicija? Pagaunu. Ne, ne, iš tikrųjų gerai. Nu, o kol kas čia blogo, kad iš to PR'o daros. Net jeigu jis naudos, neduos, tai... Trenerių mokestis, gerbėmėjai. Trenerių mokestis turėjo būti 1000 eurų už vyr trenerį ir 500 už asistentą. Deja, klubai pareiškė, kad na, tai būtų žiaurus smūgis jiems, nes lietuvių, kurie atitiktų reikalavimus, kaip ir nėra, o užsieniečiai už tokius pinigus per brangus bus malonumas. Čia tai iš vis nematau problemų. Taip, ir atmetė šitą federaciją irgi sutiko, kad na, lietuviai negali konkuruoti su užsieniečiais kol kas ir neapmokestins užsieniečių. Tai aš tiesą sakant nelabai suprantu, čia tas 1000 už trenerį, čia būtų kažkam pakirtas. 100 eurų per mėnesį tai yra. Tai visiškai, ir tu labiau... O jeigu dar mokesčius atskaičiuosi, tai 80 eurų didesnė arba ne, mažesnė alga. Sutikim, nu šiais metais Žalgiris, Suduva, Panevėžys turėjo užsieniečius, Riteriai turėjo ir užsieniečius, ir lietuvius. Banga pabaigė su užsieniečiu, realiai. Bet aš dėl trenerių nematau tokių problemų kaip dėl žaidėjų, nes žaidėjai yra auginami rinktiniai. Trenerių aš nežinau, ar čia labai auginsi, ar ne. Nelabai auginam. Matai, treneris augins žaidėjus, tai kuo geresnis, tuo geriau. Ir koks skirtumas, kokios spalvos jo pasas? Klausimas jo, ar treneris augins žaidėjus, ar sieks rezultato su tai žaidėjais, kurie... Nu, bet čia gali viens kitam netrukdo. Treniruotėse tikrai ne. Gerai, legionierių statuso suvienodinimas. Dabar visi legionieriai ar Europos Sąjungos, ar ne Europos Sąjungos bus tartomi vienodai. Priminsiu, dėl ko kas čia pasikeitė, kad šiais metais tik tai 4 ne ES šalių žaidėjai galėjo būti registruoti. Kitaip tariant, šiemet galėjo aikštėje būti 11 kuratų, o 11 serbų negalėjo būti. Taip, o nuo šiol, 4. Nuo kitų metų galės 8 būti. Ir 8 bet kas. Tai yra nieko čia nekeičia. Bet čia gerai, dabar. Ir labai gerai, nes pavyzdžiui, aš manau, kad čia ir pačiai lygai bus geriau, nes vat... Ir klubas mažiau, galvos klausimas skaičiuojant. Vienas dalykas, o dar antras dalykas, nu vis tiek, aš vat... Šiandien su Tadu Simaičiu kalbėjom, tai sako, nu vis tiek, tada yra didesnė tikimybė susirasti aukštesnės klasės žaidėjų už mažesnius pinigus. Ir tai yra faktas. Ir ta prasme, čia visiems klubam, visiems lygos klubam tas galios. Šiaip tai norėčiau, kad susirastų aukštos lygos žaidėjus už didesnius pinigus, tai būtų gal šiek tiek... Net jūsų norai jie valdai tikrai. Gerai, ir čia... Dabar turėtų būti skambutis Edgarui Stankevičiui. Nu, tai pabandom Edgarui Stankevičiui. Jeigu ne, mes tada labai plastiškai pereisime prie kitos temos žaidėjų pereimų transferų rinką, kuri gruodį mums dovanoja daug įdomių. Tai gal tada nuo gando pradedam? Tada sekundėlę aš pabandau pasiskambinti generaliniam sekretoriui. Jeigu jis mane ignoruos, o tai visai tikėtina. Išjungtas numeris. Nu, tai pradėkim nuo gando, nes po to mes neįvilksim tų transferų. Gandas jisai susijęs su štai šitų marškinėlių savininku. Mes galbūt netgi sakė nenusiplėžti marškinėliai. Kitoje pusėje yra... Numeris 14. Numeris 14. Vilniaus Žalgirio žaidėjas, kuris šiais metais vilkėjo 14 numerį, yra... Karolis Uzėla. Bravo, Nervis Kesminas, šauna tiesi dešimtuką. Tai va, koks gandas? Nu, kito sezono 14 numerį, jeigu kas ir turės, tai ne Karolis Uzėla. Vilniaus Žalgiryje. Aš taigi sakiau, kad Karolis Uzėla šiaip sužibėjo SFL 7-7 varžybose. MV Team. Tai, bet aš nemanau, kad tai jo yra... Ne, yra... Gerą futbolą turim, Hebro. Rinktinė žaidėjai žaidžia 7-7 mėgėjų čempionatuose. Kur tu galėtum mane kitur pasaulį sutikti, taip. Tik tai SFL A divizionė. Nu, arba C, arba E divizionė su Egiu Vaitkūnu persimesti, jeigu pavyks. Tai va, tai kas dėl Karolio, tai laukia dokumentų dėl kompensacijos ir vienas iš pavadinimų yra Chimki klubas Rusijoje, kadangi... Bet ar čia gerai jaunam žaidėjui? Kadangi jo agentas Valerijus Mižigurskis su tuo klubu turi pakankamai artimų sąsajų, tai aš nenustepčiau, kad tai galėtų būti tiesa. Šiaip aš galvoju, paskutinis lietuvis, kuris Rusijoje bandė atrasti save, tai berods Fedor Černych, taip, jisai ten Maskvos Dinamo
Bet čia vėl yra skirtingi dalykai. Jeigu tave atveda ryšių turintis agentas... Lygiai taip pat Justas Lasickas, ar ne, ir Mindaugas Nikoličius. Yra santykis kitas, aišku, truputėlį žaidėjas agentas. Bet kai tu turi tą, sakykim, taip banditišką terminologiją stogą, tau yra lengviau. Ir šiuo atveju aš manau, kad Karolis Uzėla šiaip išaugo A lygą ir... Tai reikia važiuoti, jeigu 20... Bet ar Premier lygos tas yra futbolas jam tinkamas, ta prasme? O tai koks dar tinkamas? Viena stipriausių Europos šalių... Aha, Milanas ir Juventus laukia, išskėtė glėbį. Karolis, kai teko su juo anksčiau daryti intervus, dar Žalgirio laikais, jisai neslėpė, kad jo svajonių klubas yra Londono Arsenalas. Tai gerai, kad ne į Tulos Arsenalą važiuoja, nes čia būtų labai daug bairių, bet gerai. Premier League, nu... Tai Marius Mikutavičius iš karto... Rusijos... sužibėtų. Rusijos Premier League, nu vis tiek tokia yra... Pažįstu fiziškai, bet dešimt Arsenalo fanų Lietuvoje. Manęs nieks nebesklauso, aš gal su jums kalbėsiu tada tiesiai šviesi. Na, mano galva, Rusijos Premier League yra tokia vis tiek fiziškai reikalaujanti daug iš žaidėjų. Ir, na, Karolis šiaip tvirtas jaunuolis, bet 21 metų dar. Tai 21 metų. 21 metai laikas žaisti yra. Yra laikas žaisti. Tai mes vėl grįžkim prie, kada tu išleisi, kai bus 29, 30? Nu, 23. Gerai, kada Edgaras Jankauskas? Ne, nu, Edgaras Jankauskas 16 metų jis jau rinktinėje žaidė. Kada abu Česnauskai išvažiavo, kada Čemberas išvažiavo? Aišku, tada Rusijos lyga silpnesnė buvo, bet ta prasme, bet jie jauni išvažiavo. Aš nesutinku, kad jie buvo silpnesnė, jie buvo stipresnė. Stipresnė? Aš manau, kad taip. Dėl vietos žaidėjų turimeni, nes dabar tenais daugiau užsieniečių žaidžia. Tai... Ten legionierių limitus, kai įvedė. Mano akimi pradėjo silpnėti metai iš metų. Nu, bet pavyzdžiui, reitingai, aš dabar neatsimenu tų laikų reitingų dabar kelintą, šeštą, septintą Europoje. Ne, šešta yra Portugalija, Rusai yra... Rusai yra septinti ir kitais metais gausi klyną nuo Olandų, tai yra garantuotai, nes praktinis ten 10 taškų. O Olandai 4 berods, tai jie taip nuosekliai slenka į dešimtuką apačią. Taip, bet manau, kad čia mums tik pasvajoti apie dešimtuką apačią. Taip va, gerbėjai, gandas, Karolis Uzėla, nebeapsivilk Žalgirio marškinėlių kitais metais, bet, o gal galim pasikalbėti su žmogum, kuris, aš nebejoju, tikrai apsivilk Žalgirio marškinėlių kitais metais. Kas toks? Saulius Mikoliūnas. Aš tik žinau, kad Saulius nebeturi sutarties, baigėsi po šio sezono, baigėsi. Bet aš įsivaizduoju, kad na, tai žmogus, kurį Vilma Venslaitinė turi... Pasakė, jeigu norėsi, visada tau duris atviras kažkas tokio. Na, aš galvoju, dar šiaip Saulius, kiek jam, 37, ne? Nu, neduotum, bet jau tiek yra. Aš įsivaizduoju, kad po sezono jis galėtų po truputėlį tapti to žaidžiančių treneriu, paskui nežaidžiančių treneriu ir realiai likti... Aišku, jeigu nori jis to. O imkime mes jo ir paklausime. Tai Saulius Mikoliūnas, jis atsakys tą, bet 99 procentai, kad jis liks Žalgirį ten, kadangi buvo... Tu už jį nekalbė gal? Nu, aš spėjau. O po to... Tu čia Sibeto klausi, ar kaip čia? Ne. Kiek procentų, čia... kad liks? Mano spėjimas. 99. Manau, po kad kablelio? 97, pas mus pats populiariausias skaičius. Klausau. Labą dieną, Sauliau. Sveiki, ponai. Jo. Štai. Futbolas apta tinklalaidė, Evaldas Galumbauskas, Saurimas Budraitis ir visas švytintis Nerijus Kesminas. Sauliau, mes čia ką tik tai ištraukėm iš kepurės kozerį ir pasakėme į eterį, kad 99,97 procento tikimybė, kad Saulius Mikoliūnas ir kitais metais vilkės Žalgirio aprangą. Ar sutinki? Nu, aš irgi tikiuosi. Dar kol kas sutarties neturiu. Tai 99,97 reiškia. Tai dar ne šimtas, bet paliekam tenais. Bet ne, jeigu taip jau kalbant rimtai ir atvirai, tai aš asmeniškai sunkiai įsivaizduoju, kad po tokio sezono Saulius Mikoliūnas kažkur kitur galėtų žaisti, nebent nuspręstų, kad jisai nebenori žaisti, o treniruoti komandą. Ar dar yra noro, Sauliau, pas patį paspardyti kamuolį ir kaip su treniravimu? Kad žaisiu, aišku, noro daug yra, bet kaip aplinkybės susiklostys, nieks nežino, supranta. Tai, o treniruoti dar, manau, dar, kol dar žaidžiu, tai reikės dar pažaisti, o ateis metas gal ir kipsim į trenerio duoną. Nes licencija tai kažkur vis tiek jau tikriausiai netoliese yra trenerio? Nu, B licenciją turiu, reikia toliau dar, kaip sakant, okay, tai... kvalifikaciją, bet kol kas dar sakau, nenoriu dar kol žaidžiu žaisti, o jau kai jau matysiu, kad
tikrai eina karjera prie pabaigos, tada jau reikės ir labiau koncentruotis į trenerio darbą. Gerai, Aurimas Budraitis. Aš sveikas, Sauliau, pirmiausia. Norėčiau grįžti tuos laikus, nes čia mes aštresnius klausimus leidome. Taip, čia aštrėčiau. Buvo tokios Lietuvos rinktinės, legendinės rungtynės su San Marinu, kur likus dienai iki rungtynių tu dar treniravai su pagrindinė sudėtim, bet kitą dieną tavęs nebeišleido į starto sudėtį ir nuo to laiko ilgai nebekvietė į rinktinę. Gali papasakot, kas tada kas nutiko? Tik aš galvoju, ar pirmą savo versiją pasakysiu, ar ne? Lėsk savo gerai, pasakysiu. Jis už tave kalba visą laidą. Labai giliai kapstoties. Nu, aš jau pamiršau, žinokit, kas buvo, kaip buvo. Sakykit savo versiją, pakomentuosiu. Nu gerai, tada buvo taip, kad Stasys Stankus priejo prie Igorio Pankratievo ir pasakė, kad man Mikoliūnas nesižiūri. Ir nuo to laiko Mikoliūno ilgai nebuvo rinktiniai. Nu, man atrodo, nežinau, žinokit, tų visų niuansų, bet čia reikia gal Igorę paklausti, jis gal daugiau pakomentuotų, labiau tą iš vidaus gal pasakytų daugiau, nes man asmeniškai niekas nieko ten labai neaiškino. Igoris irgi niekam nieko neaiškino, tiesą sakant, pastaruoju metu. Nu, tai kai, bet vis tiek kažkas taigi turėjo atsitikti, nes nu, tau tuo metu dar ne 37 buvo, kad žaidi su starto sudėtim ir bats, nebėra starto sudėti ir nebėra iš vis tarp kandidatų. Nu, tai gal forma netenkino. Nusprendė, kad ne forma ir viskas, galvoja, užtenka. Kitiem duosim. Tiki tuo. Gal. Sauliau, nėra jūs Kesminas kokį nors labai subtiliai aštrų, paaštrintą klausimą? Sauliau, su tavo, sveikas. Su tavo jaunystė, tu ten turbūt dar minimum 20 rungtynių ir rinktyniai sužais. Kaip manai, kada tavo rekordą kas nors pagerins, kuriais metais? Nu, aš tikiuosi, kad kažkada pagerins. Nu, pats asmeniškai negalvoju, kad kas pagerintų. Man svarbiausia mano tikslas, kuris iš tikrųjų yra tą sužaisti, tą šimtą pasiekti, kad paskui galėčiau su ramia sąžine jau pasakyti ačiū. Ir išeiti. Balius bus, kai sužaisi šimtasias? Nu, tai tikiuosi, kad įvertinu už tiek metų bet, atsidavimą. Sauliau, bet šiais metais ir turėjo būti šimtas, taip? Nes visos kortos krito taip, kad rugsėjas, spalis, lapkritis, tos kelios rungtynės, kurių trūko iki šimto. Bet ar pačiam nebuvo toks skaudus smūgis tą traumą Lietuje, ir nu, dėl kurios faktiškai sezono pabaigą kaip ir praleidai jau be futbolo, be rinktinės, be šimto. Na taip, apmaudu, aišku, nusivylimas, kad tikėjusi iš tikrųjų, kad šiais metais jau tikrai tą pasiektum savo tikslą, bet nu, čia futbolas, čia jau nu, kaip ir be to niekas neapsieina ir tu negali to planuoti. Atsitiko tą traumą, aišku, nusiminiau, bet kad ten labai dėl to pergyvenčiau, nu, aš kai visą laiką sakau, jeigu atsitiko, nu, reiškia, taip turėjo būti, nu, matyt, aš visą laiką tikiu, kad kaip Dievo valia, nu, ir matyt, taip turėjo būti, ir reiškia, dar ne šiais metais. Sauliau, kaip ten buvo su to, paskui dar buvo kvietimas vis tiek, Valdas Ivanauskas kvietė patį į rinktinę, ir čia mes diskutavome laidoje, ir aš buvau tas žmogus, kuris sakiau, kad nu, negerai taip išeina, kad vargu, ar Saulius Mikoliūnas yra 100% pasiruošęs žaisti rinktinėje, aukščiausių lygių ir panašiai, ir tada ant tų žodžių faktiškai žinutė, kad Saulius Mikoliūnas nežais, ta pasme, negali grįžti. Kas ten nutiko tada? Dievas yra Galumbauskas. Valdas Kaipinas, į mane žiūri ne tai, kad vien tik tai žaidybinės pusės, matyt ir dėl mikroklimato, ir kaip patyręs žaidėjas, kad galėčiau rūbiniai, ne tik aikštėje, bet ir rūbiniai kažkai komandą psichologiškai užvesti. Jis ne vien tik iš tos pusės žiūrėjo į žaidybinės, bet sakau, kad ir daugiau į rūbinės, kad skaudžiu to mikroklimato viduje. O kodėl tada negalėjai pabūti to žmogum rūbinėje? Nu, matyt, Žalgiris irgi, aišku, iš savo pusės irgi žiūrėjo, labai buvo svarbios rungtynės ir jie dar kaip galvojo, kad dar, vat, jeigu bus ta pertrauka, dar turės papildomą laiko atsistatyti, bet kai paskui pamatėm ir kad dar iš tikrųjų buvo ir man net per anksti, aš net ir rungtynėse su Kaunu jau vėl pradėjau rungtynės startinėje sudėtyje ir antrą minutę vėl man atsinaujino.
Ta trauma, tai taip, kad dar tas rungtynės dar per skausmus šiek tiek, nes buvo gėda, aišku, antrą minutę jau prašyti dėl keitimo, tik vėl sugrįžus į aikštę, tai dar kažkiek atėjau ir paskui matėt, kad jau tik išidinėjau paskutinę minutę. Taip, tas lietuviškas antrumas. Tai tas atkentėjom, tai dar buvo maždaug valanda, man atrodo, gal net daugiau to aikštėje praleista, tai... Nu. Taip, nusakau, nu, aš tenais, man tiek praleidęs ir treneris vėl, vat, kaip išleidė tą startinį 11-uką ir sakau, antrą minutę vėl atsinaujino, ta trauma ir kažkaip asmeniškai buvo gėda kelt rankas kaip trenerį keiskit. Nu, prašau, Aurimas dar. Ok, grįžkim dar šiek tiek atgal. Buvo dar vienos tokios rungtynės Škotija Lietuva. O, legendinės. Tikrai taip. Esu girdėjęs, kad po tų rungtynių Škotijos žmonės, ne Hearts, o kitų komandų žmonės, nu, nelabai gražiai žiūrėjo į tave. Tai ne tik žmonės ir žurnalistai. Gerai, papasakok, kas ten, kaip vyko, ar iš tikrųjų kiekvienas už kampo su keiksmažodžiu vadindavo diver. Taip, čia tikrai, čia neišpiršto laužto, tai buvo ir gatvėje, tenais hipsų fanų sutikdavai šitą miestę ir būdavo tas ir rankų tas mostelėjimas, kaip jie taip mėgsta, kad daivinį parodyti ir nu, tikrai susidūrėjau, aišku, sakau, nes ten kita kultūra, kokį ir ten visi tą futbolą eina ir visi tik futbolų gyvena, taip kad teko su tuo susigyventi ir tą priimti, nu, o paskui laikų bėgant, aišku, viskai užsimiršo. Aišku, sakau, fanai gerai labai, kad mūsų Hearts'o fanai, tai nuo pat pradžių labai palaikė ir tas, aišku, buvo daug lengviau ištverti. Ir Nerijus Kiesminas? Žiūrėk, pakeliavęs esi nemažai, sunkiausia atkarpa buvo kur? Škotijai, Ukrainai, dar kur nors? Na, sakyčiau, gal tas sunkiausias periodas, aišku, buvo Škotijai po to įvykio ir paskui jau tikrai tenais užsiauginau storą skūrą ir psichologiškai buvo daug tvirtesnės, aišku, dar ta tokia nemaloni situacija Sevastopolį buvo, kur tenais pasikeitus valdžiai ir ten prasidėjus tiem kariniam visiem dalykam susidūrė irgi su tokiu kaip ir psichologinių spaudimų, ten net buvau neįleistas treniruoti su pirmą komandą, net negalėjau ten sportuoti normaliai, ten buvo reikalavimo, kad turėdavau atvykti tenais kaip vos neįlinis darbuotojas ten nuo 8 prisistatyti, būti iki 5 vakarų, nu tenais jie bandė savo metodais paveikti mane irgi psichologiškai. Bet buvo su tuo jau daug lengviau, nes, sakau, jau buvau irgi tą skūrą užsiauginęs, taip kad daug paprasčiau buvo. Sauliau, ir paskutinis klausimas jau į pabaigą mūsų aštrus pokalbis. Gal ne visai mes čionais aštriai užėjome, nu, bet jau ką padarysime. Nėra kaštrin. Man labai įsiminė po rungtynių su Panevėžiu tos emocijos, kai su taure, nežinau, vos ne su ašaromis, su kažkokiu tokiu beprotišku džiaugsmu jūs tą šventėte, tą čempionų titulą. O iš šalies atrodė, kad nu, taip jums viskas paprastai ten įsiejosi, gavosi. Na taip, buvo ten pradžioje dobelė, buvo tokia kaip ir Sūduvos galbūt kažkokia persvara, bet finišo tiesiojo, atrodo, ėmėte visus taškus, kokių tik reikėjo ir didelių problemų nebuvo. Tai iš kur tos emocijos, prasme, kas čia naislėmė, kas čia susidėjo, kodėl čia toks sprogimas buvo? To šventimo turite minėti? Taip, tas šventimas toksai, pas patį irgi. Tai kaip atrodo, kad viskas taip paprasta, iš tikrųjų nėra viskas taip paprasta. Tikrai buvom mes labai sunkioj duobėjai, sakyčiau, tokiam ir psichologiškai, ir mes jau buvom ties kritinė riba, nes jau Sūduva buvo kaip ir vėl, mes turėjom tą persvarą, jie vėl susigražino ir mes jau, žinot, ten, jeigu būtume vėl tą duobę toliau papuolę, tai būtų tikrai sunku paskui tą čempionų titulą, o tas čempionų titulas yra labai svarbus, kaip žinom, pagal dabartinį UEFA formatą yra labai ypač svarbu tapti čempionais ir taip. Gerai, kad tikrai komandą susimėm, atradom tą ramybę, sakau, kad manyčiau, kad ir Mantas Puklys labai gerai pagavo tą gerą formą ir komandai tą žaidimą tokį
nuraminimą ir nu, su, viską kaip sustigavo, sakyčiau. Tai ir, ir paskui ta pabaiga jau aišku, pagavom tą pergalių kelią ir, ir paskui jau buvo mūsų sunku sustabdyti. Ir, kaip sakė Saulius, aš aišku, traukinį sustabdysit ar namais? Taip, taip, taip. Ir, ir tas šventimas, nu, tai kiekvienas sakau, trofėjus yra labai svarbus ir komandai tikrai norėjosi parodyti, kad kokį nuostabų darbą atliko ir, ir kad tokius laimėjimus reikia va taip atšvęsti ir paminėti. Taip. Na ir Sauliau, tas paskutinis Facebook'o sprogimas, kai balandžio 29 dieną po pralaimėjimo Marijampolės Sūduvai Vilniaus LFF stadione, nueidamas, tarsi sakai, come on guys, you're not the champions ir maždaug ko iš čia džiaugiatės. Ar tuo metu buvai tikras, kad pabaigoje jūs džiaugsitės? Na, nu, tai aišku, galvojau, kad tikrai čia dar anksti ir, ir, ir nieks taip nesilgia, kai ką jie padarė. Aš dar tai buvau per savo ilgą karjerą su tuo nesusidūręs ir, ir man buvo keista, kad jie šitaip šventė tą pergalę, kaip parodydami mums nepagarbą ir tai buvo mums papildoma dar motivacija įrodyti, kad ir parodyti, kaip reikia švęsti, kai turi kažką, ką gali kelti į viršų. O tada reikia švęsti, o, o tam tom, tos įlynės savo pergalės, prašau, tai niekas nedraustų, gali fotografuoti, jis eik į rūbinę po rungtynių, ten daryk fotografijas ir niekas nebūtų nei pusę žodžio pasakęs. Kągi, Saulius Mikoliūnas, žalgirietis jau tikiuosi iki kaulo smegenų ir dar bent artimiausius kokius, kiek ten sakai, Sauliu, 3-4 sezonus? Nu, gal pradžiai žiūrėkime po vieną, ne taip toli. Gerai. Na, tikiuosi, da... Da. Žingsnis po žingsnio. Ačiū. Ačiū, Sauliau. Viso. Ačiū, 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 geriausio, gražios dienos. Dėkui. Nu, at. Atjungiau Saulį ant tų gražių žodžių. Nu ką? Tai ką, žinom, kad Uzielos nelieka, kad Mikoliūnas lieka. Kuklys lieka, nes irgi Kuklys turi... lieka. Taip. Verbickas, man atrodo, irgi turėtų... Šiaip buvo klausimas dėl tų... Apie Žalgirio, dėl to aš dabar bandau susirasti. Bet sako, kodėl taip tylu iš Žalgirio pusės. O šiaip Žalgiris, jeigu neturi kažkokios bombos, jis dažniausiai laukia, bent jau prie Nikoličius būdavo taip, arba sprogdina bombą gruodį, kol Budraitis nesužinojo, arba tada laukia sausio tenais ir visus jau pradeda... Ir po to paaiškėja, kad Budraitis jau žinojo prieš 3 dienas, ne? Bet aš tai suprantu, o ką turi skelbti, jeigu dar nu, vyksta ten susitarimai? Nu, dabargi negali paskelbti, kad Mikoliūna žais, jeigu dar nėra nei parašai sudėtiniai. Tai gerai, kas, ko neturėtų likti? Kišo, kuris absoliučiai nepatenkintas buvo, Gamakovo neturėtų likti, turbūt, kad... Tai, kad ne tiek daug jų ir buvo, šiaip iš tikrųjų. Toliau Silvestras... Sakai, irgi nepatenkintas, pabaigoje šiaip. Ne, bet toliau Ugo Videmonas, čia visus vardinu, kas nelieka, Tatomirovičius kontraktas baigęs, bet jis nori likti Vilniuje, nebūtinai Žalgiryje. Šiaip, ar jis nenori dėl kažkokio kitokio ten priežasčių? Aš dabar, aš galiu klyst, bet man atrodo, kad būtent Tatomirovičius yra pasakojęs apie tai, bet aš galiu klyst. Tai, kad Vilnius jam pasirodė toks saugus miestas, kuris, nu, ta prasme, mes dažnai tokių dalykų nevertinam. O kai žmonės atvyksta... Kai atsimenu, kažkada į tuometinius trakus buvo atvykęs vienas bičias iš Medeljino. Na, gal ne pati saugiausia vieta pasaulyje, tai trakoste turėjo pasijūsti. Ne, tai Vilniuje, ta prasme, ne, tai buvo labai gerai. Toliau... Tai buvo Jugoslavija irgi nebuvo saugi šalis labai ilgai. Jo, tai kas turėtų likti Liubisavlevičius, Mikulėnas, Kuklys, Mikoliūnas... Verbicką palikim. Aš nežinau. Šiaip aš manau, kad lietuvių tai turėtų pasilikti daugiau, tiesą sakant. Na gerai, jeigu Uziela išeina, tai jo vieta galbūt Vareika pagaliau atsigaus po traumų. Gustas Jaruselevičius. Bet labai su traumom. Kipras Kažukolovas. Pas Žalgirį yra tų jaunų žaidėjų, kurie gali... Kažukolovas lieka nebėtinai. Kurie gali bent vieną... Man labai įdomu, kaip bus su Gertmanu ir Duka, to prasme, nes nu jie... Bet tai dabar supranti, kas... Nu, Duka kaip ir nukonkuravo, bet kai atsiranda privalomo lietuvio vieta, tai... Taip, vartos iš karto prioritetas turėtų būti lietuviai, logiškai mąstant. Nu, nebent kaip tu minėjai, ten lietuviai pakeiti, tarp Gaudintas Ralys pradeda rungtynės, po 10 minučių Duka jį pakeičia ir tada jau žaidžia ten... Bet kiek tu taip kartu padarysi? Nu, kol sulauksi neigiamos opinijos.
Aš manau, po pirmo kartą sulauksiu. Okay. Žalgiris vis tiek keisis ir jie vis visada keisdavosi ir bent jau trečdalis, anot Vidmos Venslovaitinės filosofijos, tai kasmet turi pasikeisti komandos, kad jinai neužsistovėtų, kad būtų alkis pergalių ir panašiai. Kol kas žinių neturim, bet Vaidotas Jonuška sakė, kad bus. Bus tokia kantrybės. Kas bus? Žinių. Žinių. Bus. Net tai, jeigu Vaidotas sakė. Gal tai... ne šiais metais. Sūduva. Sūduva pateikė vieną žinią ir aš dabar galvoju, na, Ivanas Kartumas pasitraukiantis iš Sūduvos po. Tai čia ne Sūduva pradžioj, pats vartininkas pranešė. Tai gal Sūduva nepateikė. Sūduva po to, man atrodo. Jo, o... bet ar čia didelis nuostolis Sūduvai? Aš taip pasifumuosiu klausimą. Vis tiek, man tai atrodo, kad Kardumas jau buvo vienas iš simbolių. Okay, aš atsimenu, aš trumpai grįšiu atgal, aš atsimenu, kaip jis atvyko į Sūduvą ir koks jis buvo beviltiškas ir vis tiek jį statydavo. Ir galvodavau, nu kodėl stato ne Matuzą, o Kardumą. Ir tada kažkuriuose rungtynėse Audriaus Ramono paklausiau, sako, tu pamatytum jį treniruotis, tau klausimų nekiltų. Ir nu, turbūt turėjo tas adaptacinis laikas praeiti ir tiesiog pramušt. Bet ar tai nuostolis? Didelis nuostolis. Nu kažkokia prasme nuostolis gal yra, bet ar tai didelis kažkoks? Nu, sakai simbolis, nu, bet simbolis, žinai, jie ateina, nueina. Švarliukai irgi buvo simbolis. Buvo. Ai, dabar jau niekas neatsimena. Kas jis toks? Gerai, nerijau, tavo manimo. Kardumas. Pakeičiamas žaidėjas, nepakeičiamas. Kažkas pakeičiamas. Vartininko pozicijoje jūs juokaujate, aišku, kad pakeičiamas, visi yra pakeičiami. Čia tik jis juokauja, štai taip. Aš labai rimtai sėdžiu, pažiūrėkite, aš jau nejuokau. Mes netgi žinom, kas jį pakeis. Kas? Tomas Švetkauskas. Teisingai. Mes pirmi tai paskelbėme. Namoji Marė. Nes kai tau reikia turėti tris lietuvius vartininko poziciją, nu, būtų per didelė prabanga statyti užsienietį. Tai gal nebereikalo ir Kauno Žalgiris paskelbė, kad nepažįstamas numeris, labai atsiprašau. Deividas Mikelionės. Tai taksi tikriausiai firmas. Edgaras Stankevičius. Edgaras Stankevičius. Ne, viskas baigėsi jau. A jo, Edgaras Stankevičius tikrai. Ką dabar, aš nežinau, klausykit. Davai, greit. Kalbumės su Edgaru Stankevičiu. Tai tokių šansų daugiau neturėsi. Neturėsi tokių šansų. Tai aišku, ne. Tai stabdom transferus ir... O kam tu prie ausies tada dedi jau garsiakalbis jungtas? A, labai atsiprašau, nesigaudau. Labadiena, Edgarai. Sveiki. Evaldas Galumbauskas, Aurimas Budraitis ir Nerijus Kesminas. Mes šiandien visais varpais bandėm prisiskambinti pačiam. Ar yra galimybė trumpam šnektelėti apie vakarykščius? Mes dabar lėktuvę Ukrainai, ką tik jis pasitaido, tai manau, kad jis ir bus pokalbis dabar. Jūs pavėlavot, Edgarai, nes Ukraina ir Kijevas čia vakar visi lietuviai ten važiavo. Rimvydas Čekavičius. Jo, pavėlavom Čekavičius. Viskas gerai. Viskas gerai, grįžta jisai. Tai tada, nu ką, aš nežinau. Kitą kartą, Edgarai. Tai ačiū už skambutį ir... Ačiū, ne, viską. Viso geriausio. Iki minutės prasisukau, tai gal didelio nuostolio, žinai, nepramušęs biudžetą. Ne, tai kaip įdomi. 8000 eurų turbūt nepasieksti. Čekavičius grįžta, o Edgaras Stankevičius į Kijevą. Tai grįžtame mes į transferus. Deividas Mikelionis lieka Kauno Žalgiryje. Ir tai matyt visiškai yra logiška, natūralu ir kuo daugiau tikėtis. Armantas Vitkauskas lieka Riteriuose. Lieka Riteriuose. Kas dar iš vartininkų? Ignas Plūkas lieka Jėgelman Litauen. Žodžiu, viskas pagal tai, kaip mes ir kalbame, nes nu, jeigu jau tau reikia trijų lietuvių, tai vartose nuo 99,97%. Ne, jūs truputį perdedat, nes jeigu nors vienoj komandai bus ne lietuvis, tai jau nebus 99%. Gerai, tada šiam 6%, kaip jau mėgstasi betas dalinti. Žiūrim į Panevėžį, kad aktyviausia man tragės... O kai Panevėžys kaip dirba, tai šokis. Burbuliuoja. Nu, tai lieka Jeffrey Sarpongas. Jis mane sugėdino papraėjusią kartą. Aš biškiai grįšiu atgal prieš kokias, nežinau, prieš porą savaičių. Man vienas žmogus sakė, Panevėžys dabar, kiek turės pinigų, kaip stiprinsis komanda. Ir tada, atsimenat, kai sakiau, kad Bronius man skambino, Vaitekūnas, bet jis skambino nu, ne dėl to, jis skambino dėl Valdo Urbono. Sakau, Broniau, bet sakau, girdėjau dar vieną gandą, kad pinigų labai daug Panevėžys turės, tai Bronius, kokių pinigų, ne? A, ko tu tikėjasi iš Bronius, man atrodo, tai čia, kad... Ne, bet gal, aš tai, pavyzdžiui, nu, aš tai ne, ką žinau, bet
Bet dirba kol kas labai gerai. Ok, Tautvydas Eliošius. Ir tai užsieninį rinkį pas juos labai, labai neprastai, mano akim, dirba tai pusiau oficialiai turbūt, ne? Deividas Česnauskas. Tai, yra... tai ne pusiau oficialiai, jis kviečiamas visus klubo balius. Bet, žiūrėkai, bet kol kas naujokų nėra, yra tik tai išeinantis ir pratesiantis, pasiliekantis, kitaip sakant. Bet pasilieka rimti žaidėjai. Tuo prasme, visi geri, kurie liko. Įvardinkite. Sarpongas. Sarpongas, kaip, ačiū, kad po praėjusio karto aš netgi sakau, pasigūglinau, pasižiūrėti, kas čia per... Sako, tai ką, tu nežinai Sarpongo? Nu, aš nežinau Sarpongo. Tautvydas Eliošius ir Elivelto, tas tandemas toks dinamitinis. Ir Hristo Valantis Kozaronis. Nu, man patinka. Man ir jis patinka. Aš tai nežinau, man jis kažkaip įspūdžio nėra padaręs, bet kiek aš kalbėjau, sakė, vienas iš tų, kuris atlieka pakankamai daug to tokio nematomo. Nu, dėl to ir nematau. Iš atraminių man vienas geresnių žaidėjų lygių. Bet, pavyzdžiui, nu nėra, kad sakytum, va, čia... Batmanas. Atsiprašau, čia žiūrovais bendrauju. Nebūtinai. Ja, žiūrėkit, viskas tvarkoja. Šitie lieka, o kaip jums spaudžia Šiaulių ėjimai, ką? Eligijus Jankauskas, Daniel Romanovski. Nu, dėl Jankausko tai... Grįžta namo, faktiškai. Bet... Nu, ne faktiškai, namo grįžta. Okay, Dani kur grįžta? Dani pas Mindaugą Čiapą. Šiaip, aš įsivaizduoju, kad jiems tai yra šansas su Mindaugu Čiapu kaip restartinti savo karjerą. Visiškai. Nes, nu, dėl Jankausko tai akivaizdu, kad jis sustagnuojantis. Nelgia. Algis tik kylantis. Saulius Mikoliūnas ir Algis Jankauskas yra kylančias. Tai dabar Saulius žaidės. Nebus vyriausias žaidėjas, Algis, taip išeina. Taip. Jo, bet Saulius ir šiemet nebuvo vyriausias. Nebuvo kas buvo vyresnis. Ne vyresnis. O dar. Jie teisingai bendramžiai teisingai. O čia šitas protmušio lygio žaidimas. Valdemaras Borovskis. Norėtumėt. A, teisingai, Valdemaras Borovskis. Šiauliai, žiūrėk, nu Šiauliai, nu, jie tenais pasilieka nemažą būrį savo tų jaunų talentų. Nikolkas, kaip manot, be legionierių išsivers Šiauliai? Nemanau. Neturėtų. Jeigu versis be legionierių, tai ir bus žemai. Under 9, ta prasme? Nu, sveiki, čia tai pasakyt. Nevėžis. Nevėžis? Ne, nu gal taip labai, kad nevėžis nebus. Noris tikėti, kad su Algiu Jankausku ir Mindaugu Čiapu ir su Eligijum Jankausku. Ir Eligijum, ir Dani Romanovskiu, tai beje, jis visinčios žaidėjas, jeigu ką šiuo metu. Jau minėjau, ne aš noriu tik užtvirtinti. Hegelman Litavem išvyko du naunėjimai, kuriuo aš net nežinojau, kad buvo. Aš atsidariau pažiūrėti, kas tokie galvoju. Bet lieka Andrius Kerla. Didelis laimėjimas. Tai yra svarbu jam. Ne, bet čia jeigu taip rimtai, čia beje, klausimas irgi vienas buvo iš tų. Taip, ar yra Lietuvoje jaunų perspektyvų trenerių? Tai nežinau, Andrius jaunas? Nu, kaip treneris dar kaip, turbūt. Kaip treneris jaunas, aišku. Klausyk, bet jisai su Žalgiriu pradėjo 15 metais. Nu, bet ten, kaip vyr treneris, jis nedirba. Nu, jis yra 77, jam tik tai 44 metai, aišku, kad jisai jaunas treneris. Nu, okei, okay, bet pas mus, žinai, jaunie yra kažkur nuo 33. Pas jūs gal ten, žinot, kaip buvo vienam Balinska žaidime, kai tu negali klausti, buvo klausimas jūro ir tu negali tiesiai klausti, nu, ar Baltijos jūra, tai klausi. Ar tai jūra mūsų? Valinskas sakė, gal ir jūsų, bet ne mūsų. Va. Mes taip niekada nebaigsim. Žiūrėkite, čia iš tų visų, kurie lieka, ateina tenais, tikras naujokas yra vienintelis Hegelman Litavem komandoje, Mateus de Souza Markondelė iš San Paulo. Nieko nesakom, o bet Ugo Figueredo šiaip. Na, taip, bet jisai žaidės Panevėžyje. Ir aš ten kažkur komentare sakiau, kad turbūt Panevėžyje nelabai jo reikėjo, bet po to... Gavau patikinimą, kad Panevėžiui jo reikėjo. Ir tiesiog, aš nežinau, ar piniginė didesnė nugvelbė, ar kaip, bet iš esmės Valdui Urbanui reikėjo šito žaidėjo. Taip, na, o dėl Mateus Markondelė, aš ten paskaičiau jo porą minčių, tai žmogus sakė, kad labai domėjosi, sekė Hegelman Litavem socialiniuose tinkluose. O kad tenai socialiniai tinklai gerai dirba, tai Valdas Knyzelis ir Aleksas Stankevičius neleisų meluoti, jie tikrai tenais padirbėjo. O pernai dar filmas geras išėjo, man atrodo, apie Hegelman Litavem. Tai. Apie čempionus, kurie užėmė antrą vietą. Tai va, nu, žodžiu, rinka po truputėlį juda. Ne ką čia po truputėlį, šiaip gruodžio mėnesio tikrai pranešimų yra daug ir įdomių visokiausių. Šiaip yra keista, ne? Tu atsimeni tokius metus, kad gruodžio mėnesio pirmą savaitę jau būtų tiek daug pranešimų apie tai, kas lieka, kas nauji pasirašo ir panašiai. Nu, aš neatsimenu, kad tiek daug būtų. Aš manau, kad judesio buvo tiek pat tiesiog pranešimų dabar daugiau čia. Gal ir taip, po socialiniai tinklai dirba. O beje,
Aurimas šiandien pasiūlė mums paspėlioti žaidėjų balsas rubriką. Sveiks, vėliau primenu, kartu su Sportas LT mes uždavėm žaidėjams 10 klausimų, 81 atsiliepė į šią rubriką ir šiandien dar viena nominacija. Labiausiai nustebinęs A lygos žaidėjas. Samoningai, nes nu, Evaldas manęs dar klausė prieš, sakiau, paspėliokit. Kas daugiausiai... Kas pradės spėliot? Nu, nerijau. Spėk, nes tiek čia neatspėsiu. Aš dabar taip greit galvoju. Ne? Ne. Čia ne Videmonas? Opa, ne. Nustebinai, bet nelabiausiai. Visiškai ne. Žinai, aš manau, kad labiausiai nustebinęs A lygos žaidėjas šiais metais... O dar pradėskim, Videmonas tikrai nustebino? Nu, ar tu pats būtum balsavęs už Videmoną? Nes jis nu, tiesiog buvo geras. Jis buvo geras, bet kokybinį žingsnį žengė tokį... Bet žiūrėk, aš taip pavyzdžiui būsiu banalus ir pasikartosiu. Tai Nauris Petkevičius, nu, kas iš jo tikėjosi tokių įvarčių, fejerverkų ir panašiai? Nauris liko antras. Opa. Tai negi Said Gamuličius labiausiai nustebino. Štai taip, Evaldas Galumbauskas, Saidas Gamuličius. Okay. Mes toliau, kai nueisim, aš pabandysiu surasti kiek balsų jie visi surinko. Gerai, labiausiai nustebinęs yra Said Gamuličius. Nu, o kaip atrodo, nenustebino? Nu, aš jo nežinau, tai. Nu, bet vien tai, kad žmogus pasirašo realiai atvykti pirmą lygą, nes jis pasirašė su Alitum tada, kai dar buvo pirmos lygos komanda. Ne, aš visiškai nesiginčiu su tuo, bet šiaip sakau, aš jo nežinau, tai jis manęs nustebinti kaip ir negalėjo. Supratau. O Nauri Petkevičius žinojo? Nauri Petkevičius žinojo. Nu va, tai galėjo nustebinti. Galėjo. Gerai, tai nustebom truputėlį, o dabar metas klausimai atsakymai rubrikai. Kol Aurimas Budraitis intensyviai ieško, ko jis ten ieško? Procentų ieško vėl. Ne, kiek gavo balsų, kas... Štai, Said Gamulič 23 balsai, 28%. Antras Nauris Petkevičius 19 balsų, 23%. Jokį Joši Karašimą 11 balsų, 13%. Jokį Joši Karašimą tave nustebino? Po to, kai pavadinau į Kašigalą, tai galiu ką noriu dabar jau stebinti, nesistebinti. Tai ta prasme, čia turbūt... Keisukė Honda? O, beje, nu apie Keisukė Honda čia mes... Aš tikiuosi dar gvildens, aš noriu vis tiek gauti patikimų atsakymų į tą klausimą. Ar Keisukė Honda čia atvyko tik tai tam, kad patirtų egzotinį kažkokį nuotykį? Pareklamuoti savo dalykus turbūt, bet ar jis pareklamavo, va, šitą nesuprantu. Gerai, einame apie klausimą, apie Keisukė Honda šį kartą klausimo nėra, bet yra, pavyzdžiui, Karolis Jonutis. Labai geras klausimas. Ar praktika, kai iš pradžių paskiriamas rinktinės treneris, o po to techninis direktorius yra normali? Nu, turbūt nenormali, bet mes jau šitą kaip ir iš esmės atsakėm, nes prieš... Tik šiandien, kaip ne šiandien, tik antradienį paaiškėjo oficialiai tie dalykai, bet apie juos buvo kalbama ir iš esmės, juk čia tikrai mėnesį visi žinojo, kas bus tuo techniniu direktorium ir mėnesį žinojo, kas bus vyriausiųjų trenerių. Tai čia nėra taip, kad vienos dienos klausimas. Na taip, aš vis tiek tikiuosi, kad ateis laikas, kai viskas tos į savo vietas ir techninis direktorius bus pirmas, o po to jau aplinkyje bus būriama rinktinės trenerių komanda. Bet jeigu tai bus, tai po 8 metų galima turėti kažkokį... Proveržį. Po 8 metų. O ne? Nežinau, pačiai dar sulauksime. Ko tu jam pripylėjai? Cholesterolio kiekis ne kraujai labai kyla. Kokia alga pas Valdai Vanauską, klausė Edgar Ratomski? 5000. Jūs kažką pasakysite? Girdėjau panašiai. Ja. Aš manau, ta 5-6 turėtų būti, nes už mažiau... 5. 5. Buvo ankstesniam kontraktui, dabar nežinau. A, štai mes nežinome. Nu, bet tai turbūt tas pats. Nu. Gerai, Justas Vygo Butkevičius klausė, na, jau klausė apie Sūduvą su Žalgiriu, nes jie labai tyliai kol kas save veda žaidėjų rinkoje. Apie Žalgirį mes prišnekėjom, apie Sūduvą ar tu turi? Apie Sūduvą nežinau, nes Sūduva kol kas praneša tik tai, ką praneša patys žaidėjai, arba pats žaidėjas. Vieną, nu tai Dalius Matvejevas tikriausiai šiuo metu archyvose, žinai, tenais. Ne, bet šiaip įdomus momentas, ar Sūduva bandys... Dalius Matvejevas žinai daugiau negu mes.
Nebejotinai. Tikiuosi, kad nebejotinai. O ką, įdomu? Ne, sakau, šiaip įdomu, ar Sūduva ir dabar, kai nors Vidmantas Murauskas mums sakė, kad čia mes ir nesitikėjom pirmos vietos, bet komanda buvo renkama, nu, iš esmės čempioniška. Tačiau, kad jūs girdėjot Saulį Mikoliūną, jau buvo etapas, prieš pirmą tinklalaidę, kai sakiau, kad Sūduva laimės, aš irgi buvau įstikinęs, kad Sūduva yra ant bangos, o Žalgiris jau po Velėną lenda, jau po tą bangą. O dar pasakykit, kas dar iš šitos tinklalaidės dalyvių irgi taip pat galvojo. Visi kiti galvoja protingai. Taip, kągi, na, bet Murauskas gali dabar kaip nori kalbėti. Jis bet ką sakys, nes ai, dar man vakar skambino, kad vis tik sakė stringa pardavimo reikalai, tai gali būti, kad... O klausimą apie tai, ar parduodama Žalgiris Sūduva šiandien nėra. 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 Pataupysime šitą klausimą. Nu, tai sakau, sakė stringa, bet... Bet aš nebenoriu apie tai gilintis, nes nu, aš daugiau dalykų nežinau nuo to karto. Gerai. Marijus Pileckas duoda tokius rimtesnius klausimus. Ar žinome, kurios komandos išreiškė norą licencijuotis A lygai? Žinome. Visos 10 dabartinių plus Šiauliai plus Jonava. Nevėčias yra dabartinė komanda? Taip. Ir irgi išreiškė norą? Irgi išreiškė. Įdomu, kokie jie turi argumentų išreikšti norą? Kadangi jie nežino galutinai formato, sako, jeigu netyčia gautos kad 12 komandų, tai... Dar vienas svarbus momentas yra tas, kad licencijavimas prasidėjo iškart pasibaigus sezonui. Primimo pastarąjį kartą, kada paskutinė komanda iškrito iš lygos, jeigu nenorėjo pati iškristi. Ne, tik aš nežinau, ką reiškia, jeigu nenorėjo, ta prasme... Mes jau seniai nusprendėme, kad sportinis principas... Nes nuostatus sportinis principas jis yra numatytas, bet jisai gamtojais neveikia. Tiesiog yra per sudėtinga... Tu nežinai, kas bus. Tau tik baigė sezonas, tu turi priimti sprendimą, tai tu geriau licencijuojas, turi tą licenciją ir jeigu neturi pinigų, pats eini pirmą lygą, nes ten jie, Kėdainiai nežino, ar turėtų pinigų kito sezono A lygai, todėl, bet licencija, nu, netrukdo. Visada yra išimties tvarka. Žiūrėk, tai čia toliau Marijus klausia, ar yra kokių naujų žinių, kaip vystosi Jonavos ir Dainavos situacija? Nu, mes kitą kartą pakalbėsim, mes norėjom šį kartą apie tai kalbėti, bet... Dėl laiko ir vietos tokos? VK sprendimas, bet to Gelumbauskas šiandien užvairo, tai... Bet to aš įmušiu įvartį sekmadienį, o jeigu įmušiu kitą sekmadienį įvartį, tai aš nežinau, tada du įvarčius. Gerai, ir kas girdėt apie Vilniaus Žalgirį? Na, jau viską daug girdėjau. Karolis Uziela gandas, Saulius Mikoliūnas irgi gandas. Taip, kokia tikimybė, kad Ivanauskas susitaikys su Vorobjovu, klausė Vytis Stankevičius. Gal Sybet kažkokia prognozė duotų? Neduoda, bet aš manau, kad nulinė tikimybė. Ta prasme, jie nepaspaus vyriškai su tam rankos ir pasakys, pasikarščiavau tenais, ar čia, žinai, gal nesupratom viens kito. Aš manau, kad to nebus. Vorobjovas pakeičiamas žaidėjas Lietuvos rinktinės sudėtyje? Viens geresnių, bet pakeičiamas. Nu, atramoji mes, jeigu jau Domantas Šimkus sėdė ant suolo, tai tikriausiai... Nu, tai gerai, nu, tada ateis Karolis Uziela, ne ateis Karolis Uziela, ateis... Nėra šitoje komandoje nepakeičiamų žaidėjų. Čia tai, yra tik nepakeičiamų. Gal išskyrus naujo komandoje. Rimvidas Čeponis klausė, kaip manote, ar... Jau įsigandau, kad čia ką... Ar Ivanauskas išdirbs visą ciklą, ar bus atleistas anksčiau? 66% kad išdirbs. O aš pasikartosiu, aš manau, tik savo norų ir patyręs, pavyzdžiui, kokio nors birželio mėnesio tą visišką... Nebus. Nu, o ir Matsišvis sako, kad 2% ir tai čia po kablelio. Rokas Gipas klausė, ar Lietuvoje, ai, štai jau tas atsakėme, kad be Dambrausko mūsų manimų perspektyvus jaunas treneris. Andrius Karlatis. Andrius Karlatis. O Marius Stankevičius? Šiaip, irgi turbūt. Federacija jį labai daug investuoja ir daug iš jo tikisi. Šiaip, Rokas geras tas, yra tų, bet aš nemanau, kad jie dabar yra subrendę rinktiniai, tai yra... Ne, bet net ne rinktiniai, bet kaip treneriai, žinai, čia mes nebūtinai kad rinktiniai. Bet, pavyzdžiui, Marius kaip dirba su jaunimu, tai, nu, bet kuris tos rinktinės žaidėjas pasakys, kad, nu... Aukštasis pilotažas yra. Tai jo, jis moka žaisti futbolą. Foot and ball, sako, žinai, foot and ne, ball. Tai čia juokas juokais, bet iš tikrųjų jie, anot kiek aš esu bendravęs, nu, sako, kad mes su tokiu treneriu nesam dirbę. Čia kažką panašaus Šemberas ir kompanija kalbėdavo apie Kauseiro, kai sakė. Tai... O Varanavičius Liutauras sakė, kad anaip tol jo manimu taip nebuvo. Nes taip manęs tas įstengas. Nori pacituosiu Marius Stankevičių? Cenzūriškai cituosim? Taip. Cituok cenzūriškai. Man neįdomu, ką galvoja tas Varanavičius. Okay. Ir dar Rokas Gipas klausė, ar lietuviai treneriai vaikų jaunimo dalyvauja bent kažkokiuose rimtesniuose trenerių rengimo seminaruose ir kursuose? Šiaip, tai dabar daug jų yra pakankamai. Ne tai, kad daug, bet yra dalyvauja. Taip, ir ne tik tai, pavyzdžiui, ta buvo antroji futbolo konferencija, futbolo treneris sukurta, aš jau
reklamuoju truputį. Jo, bet prisiminkim, kada buvo per karantinus, onlininės, ir ta prasme, irgi su kiek trenerių kalbėjau, kad ten aukšto lygio yra webinarai. Tas webinaras vis tiek kažkaip asocijuojas su vienu piliečiu, tai biški... Gerai, čia irgi futbolo neekspertas, labai toksai matosi, kad... Neekspertas, ne? Jo. Kaip stipriai nusivylėte, kad Ivanauskas lieka vyr trenerio poste, o gal kaip tik kažkam iš jūsų ši žinia yra maloni, klausė futbolo neekspertas. Aš tai nenusivyliau nekiek, aš jau sakiau daug kartų... Kad tau maloni ta žinia, kad jis vyko? Aš esu už tai, kad būtų bent kažkoks testinumas, o ne kas 3 ten ar 6 mėnesius keistų trenerius. Ne, aš manau, kad niekur tai neveda, tiesiog. Keitimas ar palikimas? Valdo Ivanausko palikimas. Manau, kad metų treneris keisis. Okay. Taip suformuočiau. Bet ar tai malonu? Aš nežinau, čia turi būti malonu, trusne, kad Valdas Ivanauskas lieka. Nu, lieka, nes matyt, iš tų variantų, kuriuos vykdomasis komitetas turėjo, mano galvas sudėtingiausias buvo ieškoti užsieniečio. Vėl tą visą užsukti. Ne, tada tu, jeigu tu pradedi ieškoti užsieniečio, tu turi turėti omeny, kad tu turi atverti piniginę. Aš tai traktuoju kaip metus, kuriuos mes prarasim, bet jau praradom 40, tai praraskime dar vienus. Taip. Atidėti. Aš irgi manau, kad su techniniu direktorium po metų bus galima daryti kažkokius rimtesnės kažkokias išvadas. Tai gerai, paprognozuosiu, kad po metų dar liks. Taudginas Vienuolis klausė, kokia situacija su Klaipėdos Atlantu. Su Klaipėdos Atlantu yra situacija tokia, kad... Jo nėra. Jo nėra. 400 tūkstančių skolų eurų. Vidas Adomaitis, kada nusipirko ar perėmė... Skambutis Vacijui? Aš galvoju, ar ne. Vacijus nekels ragelį. Jis neprieko Vacijus, jis jau išgelbėjo Atlantą daug kartų. Aš kada Vacijui priskambinau, tu tai dažniau paskambink. Tai sakau, Vacijai, kad dragelio nekelėt. Tau! Taip. Žiūrėkit, grįžtant prie Atlantą. Ne, nu tai yra taip, kad leido vieniem metam padaryti restruktūrizaciją, po metų nieks nepasikeitė ir klubas yra ne vienas žaidėjas, kuris yra padavęs pinigų išieškojimui ir kada tokie dalykai vyksta, yra bankrotas. Taip, o turto nėra, nes atsimenu, būdavo ar tai skalbimo mašina, ar sugedęs senas automobilis, ir turto nėra, ir pinigų nėra. Marius Papšys, beje, atsiminiau, pasakoja apie Vacijus, sako, noriu jai dar, kai buvo... Galvoju dabar ne futbolo mokykloje, į stadioną, kai jei galvoju paskambinsiu Vaciui, Vacijus. Ne, šitam nekelsiu, ne? Gerai, kažką Nerijus norėjo pasakyti, bet nutraukėme. Atsiprašau. Na, man tai irgi pasako, kad sakė Antanas Tautvydas turbūt, kad istorija, kad atvažiuoja Vacijus ir sako, hebra, algas turiu, bėgam iki... iki vasaros estrados ir grįžtam čia. Sakė, trečius metus bėgant, tai sakė, tai du paskutiniai algos negavome. Tai, sakė, mes pešiom nueinam ir grįžtam, o visi iki. Man dar išdar... O po to, jis tiesiog nekelia ragelio stadionio. Antanas Tautvydas yra 82 gimimo, tai čia iš tos kartos atsimenu irgi pinigų, nu, tuo metu dar grinais padavinėdavo pinigus, tai būdavo va taip. Nu, supratote, ne, kas v kursė. kas su Atlantu vyko. Kad pamečiau visiškai gautinai klausimus. Ai, čia būda apie Neptūną. Bet dabar, Nerijau, klausimas tau. Ir labai rimtas. Sulaukėm klausimo ir prašymo paaiškinti, kas yra Giedrius Janonis ir kokiu pagrindu jisai jau 20 metų renka geriausią pasaulio futbolininką Lietuvos žurnalistų vardu. Giedrius Janonis šiaip iš tikrųjų yra rimtas žurnalistas, kas nežino, aš su juo daug metų dirbau Lietuvos ryte, jis Ispanijoje gyveno krūvą metų, dabar jau grįžo čia. Ir jis, kadangi yra frankofonas, tai yra prancūziškai kalbantis žurnalistas ir man atrodo ir L'Équipe gal kažkiek rašęs reportų, tai ir Fransbolui, tai Fransbolas tiesiog pasirinko iš Lietuvos ir viskas. Čia nėra taip, kad jis turi kažkokį viešąjį konkursą skelbti tenais ir... Fransbolas? Ne, tai yra Fransbolo rinkimai, tai kas jiems galėtų primesti kažką. Ta prasme, nebūtų reiškia, aš neturiu šansų tenais jau... Ne, tik jau netoje valdai. Siūski Fransbolas įvy, gal pasirinks tave. Aš dabar galvoju, ar Giedrius ar negiedrius buvo tas vertėjas... Ar galėjo būti, kad iš Ispanų įsivertė, ar ne? Galėjo ir Ispanų įsivertė. Aš daug metų gyvenęs Ispanijoje. Aš nesu tikras, ar jis buvo, bet po vienų rungtynių, sakyčiau, Žutauto kartos Lietuvos rinktinės rungtynių su Ispanija,
ateinam į spaudos konferenciją ir ten vienas žurnalistas, kolega, sako, o kodėl Messi neatvyko? Ir tada labai pasimėtė ir nevertė šito klausimo. Tai, jis įsisuko taktiškai. Nesakau, jis rimtas žurnalistas, dirbęs Veide, dirbęs Lietuvos ryte, tai yra, nėra taip, kad tai yra žmogus iš gatvės, kuris nuvažiuoja ir duoda Lietuvos balsą, bet kaip ir bet kam. Jo, o man Giedrius Janonis padėjo Sevilijoje, kai aš su Žalgiriu atvykom nugalėti Sevilijos, ir aš su Žalgiriu apranga, ten žalia, tarp kitko, drąsiai išėjau į Sevilijos gatves, vaištinėjau, sakė, negerai, nes sako, Sevilijoje yra Sevilijoje ir Betisas. Ir Betisas. Ir sako, o pas Betisas spalvos įtartinai panašios į Žalgirį. Sako, ir nieks nesiaiškinti tenais, ar tu Betisas, ar tu Žalgirį, sako, gali prasileisti. Ir po to, žinai, po to paklausiai Giedriaus. Po to jo, truputėlį tą prangėlę pakeičiau, nes mes turėjome ir kitų drabužių. Ir kągi, ir... Aš tau dar siunčiau klausimus, kur asmeninė... Nu, taip, tai vienas iš jų Janonis, kitas iš jų Ingvaras, apie tai, kas būtų, jeigu lietuvis gauna raudoną, kvietimą išbaigti. Ir dar paskutinis jau toks, nu, bet rimtas dabar, jau pabaigai patį rimčiausią palikome. Buvo priimti sprendimai dėl mokesčių legionieriams. Žinome, kad buvo taip. Ir žmogus malsu, kur tie pinigai keliaus ir galbūt žymiai protingiau sezono pabaigoje surinktus pinigus paskirti tai komandai, kuri vertėsi daugiausia vietiniais. Ir, taip, ir štai va, žmogus suformulavo tokią kaip ir klausimą, bet kad viskas taip ir vyksta. Na, tai jau ne vienus metus yra ir ten jau vyksta kokius 3 metus, buvo pasimtas lenkiškas pavyzdys, ten pakankamai sudėtinga formulė ir ten ne kas lietuvius leidžia, o kas jaunus lietuvius leidžia ir ten aš dabar, jeigu nesupainiosiu, pradedama skaičiuoti, jeigu jaunas žaidėjas per sezoną yra sužaidęs bent 5 rungtynes nuo švilpuko iki švilpuko, tada, tik tada tas žaidėjas yra skaičiuojamas, kad vyksta jo integracija. Ir tada sudeda ten visus tuos visas minutes ir procentaliai išdalina tuos pinigus, bet kai mes kalbėjom apie tai, kiek kainuos legionieriai ir kai aš sakiau, kad per maža kaina, tai ta visa suma susidaro nu, ne tokia didelė, ten po tą 1000 ar 2000, kiek galėjo būti šiemet legionierių? 80. Šiemet buvo 99 ir aš žinau, kad... 100 legionierių, ne? Taip, tarkime. Tai imkim, tai va, ne 100 tūkstančių, ai, 100 tūkstančių. 100 tūkstančių, dar federacija savo 100 prideda. Ne, tai anksčiau dadėdavo pusę. To. Pusę pridėdavo, taip, tai 150 tūkstančių. Tada A lygai iš to lieka ten gal 60%. 30, ne, kem 5. Nieko ne. Ne, viskas, aš buvau užsirašęs, dabar viskai pasimečiau, bet šiaip jo, A lygai, bet būdavo taip, 3 tik tai A lygos komandos gali pasidalinti 3-5% to biudžeto. Ir pavyzdžiui, 20 metais tik 2 komandos atsitiko. Riteriai ir Gargždai buvo, taip, ne? Taip, atsitiko tą, tai reiškia, trečiai iš vis negavo. 6 klubai iš pirmos lygos, skyrus dublerius, nes jie nepraeina, tai jiems kem 5 ir 20% antros lygos, 3. Nu tai va dabar paimkim, jeigu 3-5% nuo... 150 tūkstančių, trečdalis, tai yra 50 tūkstančių. Nu, tai, su biškučiu. Tai yra pernelyg, nu, mažai. Tuo labiau, kai žinom, dabar va, Paulius Jekelis papostino Latvijoje metą ir dar kažkas ten dalinasi 130, 108, nu, tai pasine, šimtais tūkstančių pasidalina ir tai jau yra nu, solidu, ta prasme, jeigu tavo biudžetas yra ten kokie 450, tu leidi jaunų žaidėjų. Jo, aš tada ir galvoju, ką geriau, ar leist 18-metį... pamiršau Panevėžio vartininką, Danas Šimkevičius. Ar Viktorą Golą. Nu, tu tiesiog svarstai, jeigu tu žinai, kad jau vis tiek lygis yra daugiau mažiau panašus, ar ne? Tai bet už tą tu dar metų gale gausi 40 000, o už tą išleisi. Jo, bet va dabar kitas sezonas gali būti šiek tiek kitoks finansiškai, nes federacija prisidės ne 5%, bet 100%. Nu ir vis tiek, ir jau, ir jeigu ne 1000, o 1,5 ar 2, nu tas vis tiek pasijus. Tai gali būti, tarkime, kad na, bus koks 150 000 už legionierius surinkta, jeigu taip išlaikyta proporcija, ir dar 150 000 pateikė federacija, tai jau 300 000. Nu jau solidžiau. Bet tada ten dalinsam 15 klubų, A lygos 5, pirmos lygos 5, antros lygos 5, ir proporcijos truputį į A lygos pusę bus pateikta. Kad daugiau, kad A lygai. Nu tai vis tiek, jeigu 150, tarkim, pusę palieki vien A lygai, ten tos,
kas bus pirmoji vietoje, jau gaus kokį gali 40-50 tūkstančių. Nu, jau šis tas. Jau riteriai, man atrodo, jau norėtų, jau kažkaip jau... Nu, nu aš manau, ne tik riteriai norėtų, o tie kas leidžia tuos... Matai, aš nežinau, kiek kitamet riterių jaunų žaidėjų bus, nes šiemet realiai 2000 jau baigė savo buvimą jaunais, tai jau iš jaunesnių, kas riteriuose šiemet žaisdavo, tai tik... Valdas Paulauskas, vienintelis 2 pirmų metų. Nu, prašau, dabar turėsime dar vieną galimybę per artimiausias tinklaudės pasiaiškinti. Už vieną Valdą Paulauską 50 štukų paimti. Ne, bet jis turės labai daug, žaisti. Gerbiniai, siūlau... Ai, beje, dar ten visokių koeficientų. Jeigu žaidėjas žaidžia nacionaliniai rinktiniai, ten kart kažkiek, jeigu 21, nu ten sudėtinga formulė. Čia visą tai galima rasti varžybų nuostatose arba kažkur tarp dokumentų. Kažkur jeigu labai tikrai norite, tai mes jums rasime ir specialiai, netgi padarysim specialią tinklalaidę šito klausimo. O jeigu norite išvis žaidžiant Evaldą Gelumbauską... Tai sekmadienį į sportimą, bet tik su galimybių pasu. Deja, be galimybių pasu net ir sportė man jie leidžia. Gerbiniai, na ką, kodėl, mūsų tinklalaidę norėčiau paskelbti jau finišuojančią 8-oji futbolo. Tu norėtum budraitis, ne? Jam dar, žinai, šnekėti, dar neapšilo normaliai, dar tai įsijaučia į tą šnekėjimo. Man labiausiai šiandien patiko pokalbis su Edgaru Stankevičiu. Toks trumpas, dalykiškas, bet su tokiu... Kaip taksistas pakalbėjo? Kaip? Tai va, ačiū visiems mūsų žiūrėjusiems, ačiū gerbiamam Aurimui, gerbiamam Nerijui, puikiai atrodot Nerijui, labai tinka šita spalva prie jūsų akių. Aš dar kartą priminsiu, kad... Kažkaip mūsų suknelės vienos. Jo, Westfrost mums padeda gyventi ir Sibetas, aš neįtilpau tiesiog į Sibetą, kitą trečiadienį turbūt, jeigu nebus kažkokių ekstra įvykių, tai geros kloties. Ačiū visiems, iki. Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę.